važiuojam, nežinau. Aš šiaip norėčiau dar pasikurti kavos, vis aš ką nesinai atsikėliau, blėt. Mėgau 13 valandų. Visiškai, panašiai irgi. Durnas, esu, blėt. Kaip, ir dar, žinai, šuo pas mane yra, tipo, galėtų šuo mane laižo prikelt, aš toliau mėgu. Ir pas mane, kadangi tamsu, žinai, aš nematau švieso, nu, mes susidedam naktinės užuodas, užsimaunam, nu, ir tikrai tamsu, ir gau, blėm, nu, gerai, pusė 8. Ir dar visai pamiršau, kad laidą turiu. Iveta man rašo, reikia šuniui nupirkti maisto, nes vakar pasibaigė. Ir aš toks, gerai, 4 taksai, pirmin atgal į Jonavos gatvę atgal, atnešu maistą, vėl taksas, vėl čia, susikraunu kameras. Žodžiu, tai va toks tritelis. Kaip tavo? Mano, tai mane, aš tai ramiai, taip atsikeliu. Labai šiaip šalta, blema, mažiau, žinai, man kas yra tipo Tailandė, tema yra tipo kad šilta visada. Jo, pas ten nėra tokių irgi naktinių žuoldų, tipo aš ten kažką užsitraukiu, bet ten rytais taip užkaitina, tipo, kad tu atsikeli, nes tiesiog tipo šilta, šilta, žinai. Jo. O čia atsikeli ir tipo aš atsikeliu ir šalta tiesiog kelti, žinai, tipo. Nu, pagalvokim apie dar vieną dalyką. Šiandien sninga, šiandien puga. Veik gegužės mėnuo. Jo. Puga. Aš nesu matęs sniego. Nu, blemba ilgokai, žinok, jo, nes aš 2 metus kažkaip vis išlėkiu. Bet tu žiemos. Varai būtent žiemą, žiemos sezono. Tai visą laiką turiu kažkaip, taip sutapimas yra, tipo, kad visą laiką tą dieną, kai išvarinėjau, pradeda snigti. Tai aš dar pamatau sniegą ir išlėkiu. Ir visą laiką aš į pirmą statelę pas mane žiemą būna Šilanka. Ne Tailandas, o aš į Šilanką varau. Tai... Bet tai čia, žinai, reikia ne tik noro turėti, reikia ir pinigų važiuoti, tokia šalis tiek laiko. Šiaip iš tikro visi kažkaip galvoja, tipo, kad reikia. Nu, aš taip galvoju. Jo, jo, nu, tai vat kaip, kiek tu įsivaizduoji, kad nuvaryti Šilanką kainuoja? Nu gerai, tai biletai kokie 500 eurų. Nu, jau nesąmonė. Jau per daug? Jau nesąmonė, nu, aš tikrai nevaryčiau, jeigu 600 biletai būtų. Tai tu suderini, kad būtų pigiau, ieškai to. Jo. Okay. Jo. Tai turiu tam tikrus, pavyzdžiui, buvau įmetęs Instagramą čia kažkada, kai buvau Tailande, kad... Kad labai pigiai gali nuvažiuoti. Jo, ten buvo, tipo, 100 eurų iš Norvegijos, iš, tipo, iš Norvegijos į Bankoką. 100 eurų. Čia, nu, ne, 100 eurų, ta prasme, į Norvegiją 15 eurų, bet 115 eurų. Realiai nenuėti vieną kartą į miestą ir tu, nu, įprastam vartotojui, nenuėti vieną kartą į miestą, pavalgyti su draugė ir turėsi jo, teš į Šilanką varau, nu, maks, aš aišku, visą laiką vieną pusę žiūriu, nes taip, po to iš Šilankos varau Tailandą. Jo. Bet iš Šilanką, nu, daugiau 107, nu, labai retai kada sumoku. Blema, gerai, aš nes kažkaip blemas, bet tu labai protingai dabar darai, kad taip pigiai. O kaip pragyvenimas tada? Šilankoj pačioj. Nu, Tailandė ten. Jo, Tailandė, šiaip Tailandė, tipo, tai jau brangiau gaunasi. Aš ten, patarsime, Pukete gyvenu, ten yra, nu, ir ypač ten high season, tipo, gruodis, sausis, vasaris, ten, žinai, žoskai daug tų rusų, žinai, jo. Taip pat afigai. Ne, man nepatinka. Man bet kur nepatinka, kurie, bet jie visą laik pasirodys, kad jie ten yra. Bet šiaip viskas, žinai, Puketas iš esmės yra, tipo, judesio miestas, ten, žinai, yra šiaurė, Chiang Mai, Chiang Rai, žinai, Buriram. Tai ten, žinai, toks daugiau apie dvasingumą, kalnai, visko. Puketas tai yra hardcore'as, tipo, prostitutės, klubai, nu, alkoholis. Ir ten visi lekia, tipo, jeigu, arba, ten realiai, arba tu esi fighteris, arba tu ten atvarai pavydėti, žinai. Ja. Tai ir tikrai daugiau yra kas pavydėti atvaro. Tai Pukete jau high season'o metu visai dar brangiai gaunasi, o jeigu man reikėtų šiaip gyventi kažkur Azijoje, tai vienareiškiškai man kol kas Šrilanka yra. Okay. Kol kas Šrilanka. Artimiausia širdžiai, žinai. Kažkaip, aš esu, jo, ten galbūt dar tiek daug nepralankęs, ten, pavyzdžiui, toj pačioj Japonijoje, Kinijoje nesu buvęs per daug, žinai. Ten toj pačios Kombodijos per daug neišmaišęs, irgi esu ten taip, žinai, užvaręs, pasižiūrėjęs viską, bet man Šrilanka kažkaip, nes irgi va, pavyzdžiui, apie tas pačias kainas, nu tai gerai, va, biletą aš iki 170 susirinku ir po to varau iš karto į apačią ir aš gyvenu. Turiu vieną kambarį, ten su super didžiulė lova, su visko, plius pusryčiai. Tema, yra nakti, domina. Ir viena diena yra 4 eurai. Ir, tai ten, čia... ir ten pilnai gali dviesi. Mes visą laiką tipo dviesi šiaip gyvenam. Nu, pavyzdžiui, mes su Doviu gyvenam, nu, tai po 2 eurų susimės dienai reikia. Čia pagalvojus, čia nu kosmosas. Nu, tai realiai tu tą pačią dieną daugiau gali uždirbti. Darydamas Lietuvoj kažką, nu ten jūs turit ir tai snifą ir taip toliau, jūs vieną parduodą tai snifuką, jau pliusinat. Geras. Jo, tai va ten Šilankui tokiu esu atradęs vietelio, kur žinai galima labai pigiai būti. Nu tai va sakau, tai ta kaina tikrai neišauga, tai Tailande tai būna išauga. Šiaip, nu tipo,
priklauso nuo gyvenimo būdo. Šiaip sveikai gyventi iš esmės, nu, pavyzdžiui, mes kaip svorį metam viską, tai blemba išaugo kainos, tai žinai, taip. Bet jeigu, va, sakau, taip reikėtų gyventi, jo Šri Lanka turbūt man būtų ir jo keliauti nėra brangu, reikia tik tais, nežinau, kažkaip susitikti. Nu, susitikti prioritetas, nu, irgi, jeigu tu nori pigiai keliauti, tai užtruks to laiko, žinai, yeah. Taip, suprast, kaip tai reikia padaryti, nes, va, pavyzdžiui, Dovydas to neturi. Nu visur, kur varom, Dovydas, tipo... Patys brangiausi skrydžiai. Jisai 3x, tipo, sumoka nuolat, jisai varė atgal į Lietuvą. Jisai ten susigrūzino, jam labai, tipo, svoris nekrito ten Islandė. Sako, varau į Lietuvą. Sako, gali padėti bilietų surasti. Sakau, Dovy, ramiai, sakau, sakau, šiandien, vat, būtent. Nėra. Šiandien bilietų nėra. Bet sakau, gali iškristi rytoj, tai ramiai. Ai, ne, ble, reikia, karočiai, susinervino, tyliai nuėjo, ten kažkur kažkam kažką parašė, užtuką pasiėmė kitai dienai vakare, užtuką, tipo, į vieną pusę. Ir aš kitą rytą atsikeliu, o aš nežinau, kad jis pasiėmė, žinai, biletą. Sakau, o, šiandien vakare yra, užsakau, už 205 eurų. Eik, su nato. Nu, bet normalu. Seniai, normalu, kad tai bus. Tokia reakcija. Okay. Dar pakalbėsim apie maistą, bet sveiki visi. Šiandien yra nejuokinga pokalbinė 46 serija. Šiandieną labai kukliai pasakysiu, kalbinsiu savo laidoje antrąjį čempioną. Bet labai dviejų savaičių skirtumai, žinai. Vitas Karosas, taip? Jo, Vitas Karosas. Aš noriu vis laik tai vadinti Don Vito. Kažkodėl. Nežinau, kodėl. Jo, aš Tailandė turiu dar kitą pravardę. Jo, čia Lietuvoje tai niekas nežino, bet mane pavėtė Tailandė, ten Pukėtė, tarp treneriukų, dar kažko. Tai aš turiu pravardę Jotpla. Jotpla. Žinai, kodėl? Ar... Jo, žinau, nes mano pirmas treneris buvo Jotpajak. Jo. Jisai yra, nu, tipo, iš Jot family. Tai visi ten to trenerio producinti, tipo, kovotai prasideda su ten Jot, žinai, Jotpajak, ten Jot kažkas, po to tęsiasi, žinai, koks vyra. Tai ir mano treneriukas buvo Jotpajak Sitsong Penong pirmas, žinai, ir aš su jo gyvenau kurį laiką, taip, ten jis, kaip pirmą kartą Tailandė buvo, aš su jo gyvenau vienam kambarį, nu, mes taip. Visiškai ten ir valgėm kartu viską, žinai, ir mes varėm kažkada į bičą, ir jisai matė, kaip aš moku plaukti. Mhm. Wow, how you swim so good, žinai. Lietuvos baseinai, baby. Ja. Ir šiaip aš gerai plaukiu, taip, šiaip tikrai žiauriai gerai plaukiu. Kodėl lankiai plaukimo? Labai minimaliai, bet nu mano pavardė neleidžia man blogai plaukti, žinai. Taip. Čia labai ironiška. Turiu mokėt plaukti, žinai. Ir mano senelis nuo pat vaikystės mokino mane plaukti. Mano senelis buvo geras plaukikas. Toks mėgėjiškas, bet buvo geras plaukikas. Tai jo, aš labai gerai plaukiau ir jisai, tipo, wow, kažką. Ir sakau, tipo, pažiūrėk, kas bus, kai įvesi Karosas, tipo, į Google. Į Google ir, tipo, prikolas yra tame, kad išmeta žuvis, tada yra toks vienas verslininkas ir tada mane išmeta. Jo. Ir jisai žvenk pradėjo, kad, tipo, žuvis išmeta ir tada mane. Ir pla yra žuvis tailandietiškai. Jis sako, jotpla. Ok, geras. Tai dar norėjau paminėti, kad, nu, dabar ką, Vitas Karosas, Utmos pirmasis čempionas. Jo. Pirmasis, kuris turi diržą. Galėjo būti du, bet yra kaip yra. Ir nežinau, vat, gal paklausiu, kaip sekas dabar, vat, kaip, aš nežinau, aš žinau, kad tau nelabai kas pasikeitė, tu pats esi kažkur daug kur minėjęs, kad tau mažai emocijos gal sukelia, tau labiau sportas. Tai vat, vis tiek, kaip tu jauties, kai vat, nu, vis tiek kažkada norėjai, kažkada laukiai tokių. Jo, faktas. Nu, bet, tipo, ar kažkas pasikeitė, sakau, žvengiau, tipo, grįžau namo tą naktį tenais. Ir gal 3 valandas praleidau žaisdamas vieną žaidimą, nes niekaip to levelio negaliu praeiti. žvengiau su mama, sakau, mama, tai čempionas, sako, o kaip jau tie čempionus, sakau, blem, vis tiek negaliu praeiti to levelio. Jo. Žinai, vienur gali būti geriausias, kitur jau biški, ne. Vis tiek, jo, nu, tai kas keičia, kad turi kažkokį statusą, žinai, jis keičia tai, kad dabar tiesiog daugiau žmonių norės su manim kovoti Lietuvoje, žinai, turi kažkokį tais jau, kaip sakyt, taikinį ant save, žinai. Tai, bet tai iš esmės mum kaip sportininkam tai yra smagu, nes labai dažnai būna, kad, žinai, tu nori kovoti, bet nėra, nes suranda kovų, kaip čia, žinai, kodėl tu turėtum kovoti, nu, vis tiek, ant kažko turi bildintą kovą. Ir kai esi čempionas, tiesiog, nu, to paprašiu, žinai, dabar visi nori. Ok, tu dabar už šiam 7 esi, ne? Jo, 67 kilo. Blemba, čia yra šiaip ganėtinai geras svoris, apskritai, daug kovotų, daugumai kovotų ir plus dar iš muitai kovotų dauguma, nes
blema, tikrai da figa Lietuvoj kovotų, šiam septynių kovoja. Jo. Arba mažiau, arba iki septym dar, man atrodo, yra kategorija, ne? Jo, 71 po to eina. Bet jo, čia labai tokia, matai, nes... Populiari gal net, sakyčiau. Jo, nes jeigu tu, tarkim, kaip čia pasakyti, tu jeigu sveri 60 kokius 5, nu, tai tu dažniausiai eisi 67, bet čia jau blogesnis variantas, bet esmė, kad nuo 60, net jeigu ir 70 kokius 7 sveri, tu kovosi už 67. Nu, čia toks labai populiarus svoris, nu, prasme, šiaip vidutinis ten to, turbūt sportininko svoris ir būna, nu, aš, žinai, kokius 75 iki 80. Yeah. Tai visą laik šita kategorinai visur, bokse, kickbokse, muitainai yra, nu, žiauriai, žiauriai, pilna konkurencijos, ir nuolat jos yra, bokse lygiai taip pat, pamenu, atvažiuodavom ten. Aš boksą sulankęs lygiai taip pat 67 kg mano būdavo. Bet keista, kad žinai, bet aišku, tu dar, žinai, ganėtinai jaunas esi, tau neturėtų tas svoris stipriai, kai žinai. Su jis 27 bus, paskui žiūrėk jau 80, žinai, važiuojam. Nu, nežinau, tu ganėtinai sportiškas, žinai, nemanau, kad leisi savo užsimest daug svorio, šiaip nes. Nu, čia, žinai, niekada nesakyk, tipo, visko gali nutikti ir pavyzdžiui, dabar jau pas mane svoris biški kyla, aš jeigu jau taip atsileidžiu, tipo, okay. Atsileidžiu, valgau, ką noriu, tai toks, tipo, atsistoju 77 jau, žinai, būna, what? Plemo, nenorėčiau bangęs iš 7-7 karoso, gal, žinai. Tai jo, jau presas, presas dingęs būna, žinai, viską, nu, tai jo, tai būna pakyla, nes anksčiau tai 7-2, 7-3, tai po daugiau ten nekildau, kad ir kiek privalgydau, ten 75, tai jau toks, wow, kokie skaičiai, žinai. Aš vis tiek nustebęs, kad ir bokso, vat, galėjau šiam 7 kovot, nes, o koks to mažiausias buvo svoris? Mažiausias svoris? Jo. 38 kg. Kiek? 30. Bet tai čia, žinai, kai tau 7 metai. Yeah. Ne, bet man įdomu, vat, kiek už mažiausią svorį kovoji, ar tas pats gausis? Aš netgi ir dabar, jeigu aš labai susikaupčiau, tipo, su gera mityba, aš manau, kad aš galėčiau kovot už 63 kg. Plema, šiam 3. Nu, šiam 1, šiam 3. Čia įmanomas nu, ta prasme, čia, nes to 67 aš labai lengvai darau, ta prasme, yeah. Nėra, kad aš ten labai kenčiu ar dar kažką, žinai. Tai aš čia be tokio, be didesnių sunkumų, žinai, nes, nu, pavyzdžiui, mano treneris Stebuliauskas, jisai tipo arti 90 sveria, nu, jis realiai 90 vaikšto ir kovoja už 77. Aš buvau, blema, labai nustebęs praeitą ūtmą, kad aš gau, kad aštom, yra kažkokia 80 kategorija. Aštom nu, tai vieno. Aštom keturi yra. Ai, aštom keturi, okei, okay, tada esi. Kad 7-7 pamačiau, nes gau, kad virš aštom kovos, nes, nu, visada. Jo. Bet, nu, blema, nustebino nuo širdžiai. Jo, žiauriai, didžiuliai, tai va, ten jau svorio metimai, nu, ten jau gerai metą jie svorį, žinai. Tas pas Dovidas irgi metą, žinai, dofiga svorio, va, šį kartą. Bet pasibiškai kitokią situaciją ten, žinai, prikaupęs kūnas, nesąmonių. Bet tai va, aš galėčiau 63-61 ir aš bokse mano geriausi rezultatai buvo 6, ne, aš buvau vienu momentu, bet irgi sunku pasakyti, na, tada buvau labai įsisausinęs, tai buvo 57 kg. Buvau už 57 ir ten tuo metu iš 36 kovų pamenu per... Turėjau per metus ten 34 kovas. Ojei, bet tu čia dar paauglys buvai. Jo. Ir tas tai normalu, kad jo, dažnai galėdavai kovoti. Ir ten bokse būdavo, žinai, ten su šalmais, visą kitą. Ir tu ten, kad žinai, tu nuvarai vieną turnyrą ir kad tu daitum, žinai, iki čempiono, ten turėdavai 5 kovas prasivežę, žinai. Tai tau, žiūrėk, kokie 8 turnyrai ir jau, kaip žinai, jau 30. Aš prisimenu iš vaikystės, mes turėjom tokį žalią darželį rajone partizanose ir ten būdavo tos irgi eventai tokie, nu, bet paauglių, žinai. Tai realiai tu ateini, buvo storesnis draugas, man atrodo, 80 plius vėriau, kai vaikas, 14-15 metų, bet nu, stambus. Tai jis atėjo ir laimėjo iš karto čempioną. Diplomą iš karto numeris vienas, nes jam net nebuvo varžovų, žinai, bet nu kažkaip turi atiduot. Tai labai nustebino dar iki dabar, kaip tik prisiminiau, kad kartais net nereikia varžovo, kad tu būtum čempa, žinai. Taip, bet čia jo, yra boksą dažnai būna, ten ypač su merginom, tipo. Nes dabar, jeigu pažiūrėtum boksą, tai tipo, daugiausiai medalių surenka pas mus merginos. Tiesiog merginos atvaro ir ten būna dvi svorio kategorijai, trys, žinai, tipo. 53, kem 7. Nu, tai jo, tai iš karto į finalą vos, nežinai, keliauja. Tai visai kitaip, jo, vyros, o žinai, tarkim, 67 kg, tai tu atvarai ir kokie 60 žmonių pas tave svorio kategorijų ir tu, žinai, turi daeiti iki viršaus. Labai crazy, daug konkurencijos. Tai jo, toks populiarus svoris. Jo, tai... Kas tau dabar asmeniškai labiausiai patinka? Nu, vis tiek turėjai ir bokso dalykų savo gyvenime, ir K1, nes sportuoji klube.
Ir muitai, tai kas tavo asmeniškai dabar prie širdies? Man kas patinka. Nu vis tiek, kovoji kai muitai taisyklė. Jo, jo, kovoji muitai, patinka, patinka nekovot. Visi norėtų nekovot. Tai ne, ne, iš tipo iš šitų stilių, jeigu reiktų rinktis. Nežinau, širdis vis tiek, žinai, prie bokso yra geriausiai sek. Tai yra taip, širdis yra prie bokso, jos tu žaugia su bokso. Ja. Geriausiai sekas tik boksas, ir, o esu fanas muitai. Lema, tu man atrodo, čia širdelės tau labai daug pagrebė, muitai dalykas, nes daug spirit reikia, aš gal angliškai pasakysiu. Jo, jo. Nes aš kiek esu matęs apskritai, man asmeniškai, kaip muitai atrodė, nu gal net kaip ne dabar, bet seniau man atrodė per daug aštrus sportas. Nes, nu, tos alkūnės man kaip peilį vaikšto, žinok. Nu, nenorėčiau niekad pabandyti. Bet, nu, kaviena, okei, okay, bet muitai, nu, aš bijočiau aštrių alkūnių. Tai vat man visą laik toks pernelyg, nu, kai tu viską gali daryti, atrodo, nežinau, man atrodo per daug skaudu. Tiesiog, žinai. Jo, ir jisai, muitai ir yra, tipo, yra labai geras posakis, tipo, Tailandė. Nes, pavyzdžiui, kickboxe tu gali blokuoti šitaip, žinai. Taip. Tipo, bum, blokuoji jo. Ir už tai tau nieko nedaro. Muitai, jeigu tai blokuosi, šiaip tau, tipo, blogai, negali. Tu turi blokuoti būtinai pakeldamas koją. Tai okay. Čia ir yra, tipo, muitai bairis, kad, tipo, tu ar spirsi, ar blokuosi, tau bet kuriuo atveju skaudės. Taip. Nes tu pakel koją, žinai, ir aš tau išina dabar spirsiu, tau taip skaudės. Tau jau blokuosiu. Mažiau skaudės. Ne, tu blokuosi, bet tu vis tiek, tu žinai, iškeli, ta prasme, okay. Ir tau į čia duoda, ta prasme, žiauriai skauda. Tai bet kokiu atveju, ar tu blokuoji, ar spiri, tau skauda. Ir tu žinai, turi suvoką, tu eini ir kad tau, bet kuriuo atveju, žinai, kaip būna kažkurie sportai, nežinau, pavyzdžiui, bokse, nu, tau nepataikės, nu, tai gerai, tau ir neskaudės. Mhm. Žinai, ten kickboxe, spirt, žinai, nu, blokuosi, tau neskaudės, muitai, ne. Tu blokuosi, neblokuosi, tau skaudės, žinai. Blemba, aštru, aštru. Ir tu turi praeitą, žinai, psichologinį. Dėl to, Tailandė labai jie gerbiami yra, žinai, visi. Nes, nu, tu eini į tokį dalyką, kur, tu žinai, kad neišvengsi skausmo. Ja. Visiškai neišvengsi skausmo, bet ir ką darysi. Aš tai vat sakau, aš myžnius tai šitų dalykų, man kur skausmas, blem, nu, tipo gerai, dantų pakenčiama, bet jeigu ten kovot visada, nu, blem, aš bijau skausmo, žinai. Aišku, kaip tu pasakyt, kai tu tikiesi skausmo, pavyzdžiui, nežinau, žinai, kad dabar tau skaudės, tada sunku tai subokt galbūt, bet jeigu tu ten išeini į kovą ir nu, tu nežinai, kada tau skaudės, tai gal kitaip sugeria tavo kūnas tą energiją arba skausmą. Šiaip tu kovoji nieko nejauti, visiškai nieko nejauti. Tau adrenalinas, azartas, tu turi realiai vieną tikslą, tipo užsifokusavęs, nežinau, ar ką tu, nežinau, ar kvaila galbūt klaus, ką tu gal, kovoje galvoji, pavyzdžiui, kas taip, tavo... Žiūrėk, va taip kovoja, aš atėjau ringą. Nėra tas. Viskas. Ne, tu prasme, va tai va, aš prisimenu, kad aš atėjau ringą ir va, su čempionu. Bet tai nepamirškim, kad reikia trenerį girdėti. Jo. Tai kažką jo, ten tuo momentu girdi, tu atrodo girdi, žinai, tu esi ant tiek susifokusavęs, ant tiek tavo mintis, taip. Dėl to aš pažiūrė emociškai įsidaužau, man reikia dvi dienas kokias, aš va visą savaitgalį tiesiog kambarį pas save sėdėjau. Nieko neveikiau, nes man, tipo, tu ant tiek savo smegenins atrodo suspaudi ir taip, žinai, nu, atrodo visišką potencialą savo, žinai, savo mąstymo sutelki tik tai į tą kovą, žinai, ir tu aš tau tai... Tau reikia pasigrįžti. Jo, aš tai girdžiu, ką sako treneris, puikiai girdžiu, ne visada išpildau, bet jo, man kovoti tai va taip, žinai, dežavu, žinai, man atrodo, ten simuliacija visiška, aš šiaip stengiuosi į tą kovą žiūrėti kaip į kažkokį, žinai, žaidimą. Netikro, jo, aš ateinu į areną ir žiūriu žmonės, taip, žinai, žiūriu žmonės. Ir aš, main character. Ir aš galvoju, kad jie neegzistuoja, kad čia yra, tipo, surrealu, žinai, vera, kiniuose sėdžiu, žinai. Man taip yra. Aš matau ringą, aš matau tą savo aikštelę, bet man visi žmonės, man jūs netikri, tai ne. Jo, šiaip lemą man patinka iš kovotojų girdėti šitą dalyką, nes, nu, Tu logiškai tu turi ir turi tai galvoti, jis neturi nieks distraktinti, žinai. Net ir mes, kai ten reikia kaip karosai, žinai, visi blemba, mojuojam normalu, nes, nu, jeigu tu, žinai, dar yra tas dalykas, kad ateina daug kas tave palaikyti, dar vienas kažkoks streso dalykas atsiranda, nes, nu, tu nori nenuvil žmonių. Jo. Nes mūsų bičiulis Dovidas labai žiūri į tą, kad nenuvilti, jis nori visą laiką nenuvilti. Jo. Ir... Būna arba pakiša koja, arba ne, tai žinai, čia dar toks atskiras, nu, tiesiog dalykas. Jo, čia gali... turi sugalvoti, bet aš, tipo, aš biškai gal labiau savanaudiškas negu dovės, man, tipo,
ką, tipo, nu, nu, ką padarysi tą? Jo, jo, pralošiu, žinai, žmonės prisimena, žinai, va šiandien, rytoj, dar savaitę ir po to užmiršiu, žinai, viską, nu, tipo, iš esmės, turi suvoktai ir jo, ar tu gali pasiklyst, žinai, tame, kad čia, ble, visiems žiauri rūpi, žinai, o tu dieve, kaip rūpi, žinai, o realiai, nu, tu rūpi, kol tu laimi ir, ir viską, žinai. Nepamirškim taip pat ir gyvenime, žinai, tu gali kažkokį šūdą padaryt, nu, kiek pabus, tris dienas tai papizdavos, jo, jo, nu, tarkim. Jo, jo. Po savaitės jau visiems pofik. Jo, jo. Čia yra labai daug ir... Bet netgi ir su tais gerais dalykais. Nu tai jo, visi, žinai, taip, taip, to taip, momento, taip. Žinai, o, o, žinai, kaip fainai, kaip gerai ten atrodo, tu pasaulio viršūniai, žinai. Ir po to, žinai, pum, viskas, nu vis tiek sukasi, turi suvokti, kad vis tiek visi gyvena savo gyvenimą. Tau, taip. Žinai, tau, žinai, va čia gal eilinis, eilinis visiškai pirmanis, aš tai dar toks, žinai, wow, čia man, žinai, nieko veik nereikia, aš dar gyvenu toj kovoje, žinai, dar kažko. Bet žmonės visi, va, eina į darbus, ten, žinai, šeštainį kažkas ten jau atsikėlė. Kelio su šeima kažkur varė ir ten, nu, tipo, nereik sureikšminti šitų dalykų, aš kaip mes, va, kovotai labai, labai tai žiūrim, tipo, o, bre, ką pagalvos, ten dar, kad čia aš pralošiu, ten dar kažką, nu, nieks nepasikeis, žinai, nieks nepasikeis, aš ir dėl to mėgstu, pavyzdžiui, kovos dieną šiaip, aš, tipo, užsidedu kapišoną ir aš vaikštau visą dieną po miestą, vienas, vienas, su nieko nesustinku, varau bažnyčią, dar kažkur, tipo, ir aš matau, ir aš, žinai, žiūriu bažnyčių žmonių, ten, pavyzdžiui, dienos metu, penktadienį, kur atrodo darbo dieną, jų yra. Taip, taip. Ir aš suvokiu, jie net nežino, kad aš šiandien kovosiu. Kaip jiems kofik, ar aš laimėsiu, ar pelošiu. Ir, nu, aišku, čia va, tu labai eini link tos temos, kad nereikia būti tokia pasaulio bamba, žinai. Jo, jo, jo. Nes, nu, tu esi, blėt, tu esi nulis, realiai. Nu, mes pasaulį kiek mūsų per, ant tiek daug, kad mes, nu, vienet, nulį. Nu, aš nežinau, kaip aiškinti, žinai. Būtent. Nesam kažkas jau tokio, kad visiems, blėt, turi rūpėti. Jo, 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 jo. Aišku, mini pergalė šiuo atveju ir tavo pergalė, stipri pergalė ir tai, kad, aišku, iš Utmos pusės žiūrint, kad tu dabar turėsi kažkokią statusą ir turėsi papildomas atsakomybės iš kitų kovotų, nes tu turėsi ir apgint turbūt, ne? Jo, tai jo, faktas. Čia jau šiek tiek reikš, bet, žinai, mūsų eiliniam pasaulį tai... Mes, nu, kaip pasakyti, smėlis. Jo, nepakeičiau pasaulio su diržu, žinai. Jo, vat. Nepasikeitė Lietuvoje. Atlyginimai nepadidėjo dėl to, kad žinai. Žmonės, praeis savaitę žmonės net bus pamiršę tą Utmą. Nors ne, nemanau. Jeigu pamiršit, prisiminti. Jo, jo, ne, tai žmonės prisimena ir ilgą laiką. Ir čia daugiau, iš tikrųjų, nu, man tie diržai, viskas tai yra smagu, nu, labai augančiai kartai, žinai, nes aš, nu, aš kai vaikas buvau, tai ten sakau, prisimenu tos paprastus turnyrus ir tau jie atrodydavo, žinai, kai tu esi vaikas ypač, tai tau jie, nu, visiškai ten, aš Siemens Arena varydavau, Stebuliauskas kovodavo, Barysas kovodavo man ten, ai, ten man viskas atrodė, ten yra pasaulio viršūnė Everestą, žinai, ten yra, vat, wow, ar jeigu aš kažkada tokiam kovosiu, tai čia bus wow, žinai. Bet man keista, vat, ir sveikintina, kad vat, kažkada ir kovoji. Jo, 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 jo. Nes tu kovodavai ir kokią dar? Jo, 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 kiaukiai. Bet aš, ai, okei, okay, kiaukiai. Aš visą laiką, nu, aš nežinau, kodėl. Jo, aš, žinai, kaip man yra, nu, aš net gal durnius esu. Man kaip parašyta, aš taip ištarysiu. Taip, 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 tai čia yra, ir čia visi nervuojasi, nes, tipo, kiaukiai yra visiems kokas, o UTMA visiems yra Utma. Utma, tai va, aš tą pat ir sakau, man UTMA yra Utma. Jo, jo, jo. Utma, Utma, kur vai, Utma. Eina, savo. Pala, o tu, kai vieno taisyklėm, QOK buvo? Jo, QOK nevyksta muitai. Ai, ten tik QOK. Tik kickboxas, tik kickboxas. Taip, kickboxas, okei. Okay. Nes aš dabar kažkaip man laviruoja tas dalykas, kad tu labai norėjai kažkada prieš pultą laimėt. Jo, jo. Ir laimėjai, tu tavo ten antra kova buvo, aš, sorry, nesitikiu. Jo, mes su Pultaržinskui, tipo, ilga istorija, jo, nes jis, nu, tipo, jis buvo tikrai ten tuo metu, ten 2-3 metai atgal, 2-3 metai atgal, ten buvo, nu, vos ne didžiausias perspektyvas, žinai, taip, jis yra taip, pasaulio taip. Čempionate sidabro medalį atvežęs iš muitai, žinai, čia daug kas nežino, žinai, medmėgėjose, Tailandėje jis yra išlošęs sidabro medalį pasaulio čempionate, nu, ir tuo metu, jo, aš turėjom vieną kovą dėl diržo. Ir aš ją pralošiau ten po 6 raundų. Taip. Po 6 raundų pralošiau ir mes po to, vat, jau tėmė iki perėjau. Mano pirma kova buvo su Pultaržinsku, jo. Tai ir tada atsiremančiavau. O trečia kova dar tai, vat, niekad ir neįvyko. Abejoju, kad įvyks. Aš irgi abejoju. Nesavom, kad kažkas prastas, bet reikia dar kažkur padirbėti. Ne, bet visiems bet kokiu atveju reikia ir čia normalu. Ir galim padaryti pertrauką šiokią tokią. Jo, davai. Liuks.
Aš ne, nežinau, kaip greit reikės prie šito dalyko, bet aš gerai įsivažiuojam. Sveiki visi, grįžom po pertraukos, bet čia ta pertrauka 15 sekundžių buvo. Yeah. Tiesiog išjungt man reikėjo šalitūvus du, nes labai užė, tai atsiprašau už technikos dalykos ir vat kažkaip išsikalbėjom, tai dabar kaip nejaukų bus, ne, prieit prie to, kaip kažkaip sakau... Kalbėjom apie aktualės, tiesiog, tipo, kaip va, tipo, ir dingsta kartais ten vienu, atrodo vienu momentu ten, žinai, yra sako, kažkas... Jo, ir po to bum, žinai, ir va, apie Tarzaną pradėjom kalbai, jo, tu... Kad dabar labai stipriam bangos. Nu jo, ir kad klube kartu sportuoja. Pas mane klube, o man šiaip visą savaitgalį žiauriai siuntė, nes aš šiaip ten po kovų stengiuos dar nežiūrėtų labai per daug. Čia tu trašau, žinai, tipo savo žmonė, įsijungiu messengerį, belė kiek prisiusta ten, wow, ką šitas balvonas apie tave, ten kažkai, wow, kas čia ta prasme, paspaudžiu ir ten buvo storis, ten kažkoks žmogus įkėlė, bet background'e girdisi, kaip Tarzanas stumė ant manęs. What? Ten man pataiko ir sako, dabar žudyk, už bazarą reikia atsakyti ten kažką. Tai taip, jis buvo už naujoko labiau jo, pusę. Jo, bet taip, žinai, labai, bet... po žoskai, žinai. Aina, tai, sau. Tai žmonės, tipo, ten man prisiuntė, nes jie kažkaip galvoja, nu, kad, žinai, mano klube ten dar kažką. Šiaip jie, tipo, gerai sutarė, sustebliausiai. Tai jo, šitą žinau. Tai va, gavau ten, o Jezu, kiek tu story man žinai. Blemba, su palaikymu, žinai, su palaikymu yra labai kartais keista, žinai, kaip tarkim abi, nu visą halį įsivaizduok, visą halį palaiko pusę to, žinai, nu aš jo atveju labiau Rimkenzo palaikau, nors pultas yra tikrai fainas kovotojas ir geras kovotojas, ir aišku, aš ten visi užpultą, nes Rimkenzo irgi turėjo savo dabar įdomių tokių aktualijų, žinai, kur apie jį daugiau kalbėjo. Ir net iš neigiamos pusės kalbėjo. Būtent. Ir aš žiūriu, blėt, nieks Rimkaus atrodo nepalaiko, ten nubūjino. Ir aš kaip pradėjau, mane blemba, nu aš sirzau, Rimkaus, žinai, nuėjom, mes ten prie pato ringo, Rimkaus, žinai, atsistoja taip. Tai, aišku, suprantu, kai tarkim, kažko nepalaikai, nu, bet nereikia taip gal, nu, pagal emocijas reikia žiūrėti. Aišku, čia, žinai, nu, kiekvienas gerenkas į savo pusę, žinai, taip. Čia yra tas, tipo, žinai, aš nežinau, žmonės gal tiesiog buvo pagalvoję, kad, žinai, kažkoks mano draugas ir dar kažką. Tai aš ten tikrai nepykstu, ar, žinai, kažkaip priemu, čia, tiesiog, jisai yra sportavęs, ten pas juos Klaipėdoj, taip, tam klube. Tai ten Sparta, Sparta ten yra... Ne, bet aš daug ko nežinau, reiškia. Jo, bet ten yra... Užmiršau žodžiu. Nesvarbu. Linkėjimai bet esu buvęs tam klube, fainas klubas, tai jo, ir Tarzanas yra sportavęs tam klube, nu tai, žinai, man tai, tipo, tiesiog pasirinki pusę, kurią palaikyti. Ja. Nuo to yra dar tik, žinai, tipo, fainiau, tai va, žiūrėk, žmonėm kaip ten iškart sukėlė, žinai, tipo, ja, žiūrėk, jisai stumintas, žinai. Nu, kažkoks iš, nu, aišku, jeigu net siunčia messengerį, kad kažkas taip įvyko, tai kažkiek naudinga, nesvarbu, bet kokio atveju apie tai kalbėjo. Jo, dieną didėjai, žinai, tipo. Nesvarbu, ar kitą palaikė, dar labiau nusivylė. Taip, aš netgi sakau, aš žiauriai norėčiau kažkada kovos su tokiu, žinai, kur kažkas ant manęs labai trash talkintų ir jį palaikytų labai. Nu tai čia nėra Lietuvoje tokio žmogaus. Nu, iš tikrųjų. Jo, okay. Surrealu. Bet gal galima pasvajoti, žinai, bet norėčiau, kad manęs visiškai nepalaikytų kurią kovą, žinai, atvaryčiau, bet ten visiškai, žinai, nurašytų. Ir šiaip šita kova buvo tokia, kur iš ten tų žmonių, kas supranta kovinį sportą, aš ten žiūrėjau porą podcastų, kur ten, žinai, sprendė, kas laimės tą. Tai nieks už mane nebuvo, visi galvojo, kad aš pralošiu. Žinok, nemeluoju, aš negalvau, kad naujokas. Aš žiūrėjau jo visas kovas, jis labai perspektyvus bičas ir nu, gerai varo. Jis turi savo bazę, žinai, bet, nu, plem, aš tavo kiek kovų mačiau, žinai, ir plus tu kaunietis, tai čia jau man dar, ir dar aš tave žinau ir galiu pasibičiuliauti. Čia dar kitas dalykas. Man nesvarbu, kad žinau, kad pranašumas galbūt gali būt kažkur kitur, vis tiek tu palaikai savo, nu čia nenueini. Jo, faktas. Tai vat, tai man tokios kovos šiaip žiauriai smagu, kur atvarai ir tam, žinai, nieks netiki tam, žinai, man tokios kovos yra, tipo, žiauriai fan, kai tu atvarai ir ten, senė, nužudysi. O čia tada tau net ugnies nebelieka, taip, ne? Taip, nu, tipo, tai, nu, gerai, aš net ir nugalėsiu, tai ir kur tada kažką, nes man iš esmės, nu, man, tipo, sakau, man ten nelaimėjimas kiek smagu yra, ten nekiek, žinai, diržas, ar ten pinigai tuo labiau, bet kažkoks save, žinai, išstatymas, kur tavim nieks netiki, man yra, va, tada įdomu, kai tavim nieks netiki,
ir tu bandai įrodyti, žinai. Yeah. Man, vat, man tada yra, okei, dėl to man, sakau, aš ten jau geriau pralošiu, bet aš ten pabandysiu, žinai, įrodyti kažką, ko ten, žinai, nieks netiki, negu ten nuvarysiu, žinai, laimėsiu 10 kovų prieš kažką, kur ten, nu, žiauriai aišku, kad laimėsiu. Yeah. Žinai, man irgi gyvenime buvo ties kūryba. Buvo pasipasakus niekam turbūt nesu sakęs, tai labai manęs nepalaikė tėvai labai, aš atsimu, dėl to visą laiką norėjau jiems įrodyti, kad tipo galiu, kad galima ir už to gyvenimo pasistatyti, žinai, labai daug net, sakyčiau, vaikystės tokių draugų, kurie nesifilmuodavo su manim, nes mes daug, žinai, tarp draugų darėjom, tai kartu ir filmuodavomės ten visokius skečius ir taip toliau tos komedijos, žinai. Ja, aš pamenu, tu, aš nežinau, kur tu anksčiau keldavai turinį į ir Facebooką. Ir Facebooką, jo. Tai aš tai ten va toks buvau dar, pamenu. Tai kiek tu, 4 mano auditorija, 4 metai važiuoju, žinai. Ja. Tai, žinok, ir atsimenu, man blėt skaudėdavo, bet tas, ta ugnis niekados nedingo, kad ir kokiai maža buvo. Ja. Bet įdegdavo, žinai, ir tu norėjai, ir į kuo toliau, į to daugiau ilgiau degė, ir paskui tiesiog sprogai, žiūrėk, jau kažkas vyksta, kažkas yra daroma. Ir paskui, kai tu net, žinai, tu nerašystam žmogui, žiūrėk, kas dabar, žinai, kas dabar lopas, arba ten kažką, tu patiliukais tai parodai. Jie bet kokio atveju pamatys, nu, kurie stumė ar nestumė, nesvarbu, bet jie pamatys ir... kad jau tu ir net nenori rodyti, kad tu ir taip gerai pozicijoje jauties, nenori kažkam kažko pasakyti, kad o, tu čia netikėjai, bet jie mat. Tai būtent. Ir tu žinai, kad ir galbūt net jiems ir nėra įdomu. Žinai, ir jie net negalvoja apie tai, kad o, žiek, blema, nu va, jisai sakė. Bet tu savo mintysę susikuri tą, žinai. Taip. Nes lygiai tas pačiu tam koviniam sportui. Aš nesu dėl to, kad manim, žinai, tikė. Aš esu dėl to, nes manim netikėjo, žinai, niekas. Nu, iš esmės yra, žinai, kitam kažkas labai palaiko. Ten yra amžinatilis ir mano treneris toksai, žinai, kur tikrai palaikydavo. Čia bokso treneris. Jo, aš turėjom jau jis amžinatilis. Aš fotkį esu matęs su juo, tavo, man atrodo, ne? Labai, ten, nu, labai gaila, kad šitas žmogus kažkaip nėra gavęs, net, žinai, ir dvies pasireikšti, bet jeigu, vat, jis dabar būtų gyvas, aš jį kiekvieną podcastą vešiau, ten yra, nu, unikalus žmogus, ten yra wow, kiek jis kalbų moka visokių, koks jis išsilavinęs, jisai šiaip muzikantas visą gyvenimą buvo, visą gyvenimą muzikantas buvo ir ten su tuo boksu, jo brolis buvo labai geras boksininkas ir jisai kažkada anksčiau boksavosi, jis ten teisėjų padirbdavo, bet niekad trenerių, niekad nebuvo pro kovotojas, vis kažko ten nusimdavo kitų, žinai, ir jisai kaip pradėjo trenerių dirbti ten būdamas ten 65 metų. Oi. Bet labai daug treneriukų pastebėjo boksų jau, nu, turi savo amžių tokį, turi savo patirtį, savo tą experience. Jo, žinai. Nes matai, pavyzdžiui, dabar, kai tu esi jaunas, nu, aš dabar į savo pusę žiūriu, žinai, man ten vat būna, sako, žinai, kodėl tu treneriui nedirbi, ir aš galvoju, nu, valiamba, aš turiu tiek kitokių dalykų, ką veik, žinai, tad prasme, ta pati kažkada šeima, žinai, ateis pas mane, ateis. Ar nori to? Ar šeimos? Faktas, nes manau, visi, ir šiaip iš šonio tavo tokio background'o, ką tu pasisakai, kartais atrodo, tu labai toks šeimo žmogus, tu nu, pas te prioritetai labai pasikeitė ir po pačio Tailando galbūt, nežinau, daugiau dvasios atsirado, kas taus. Jo, bet aš šiaip vienišas, tipo, žmogus. Ir aš, tipo, man yra good, žinai, kaip kitiem ten jie labai stresuoja, vieni būdami, žinai, taip, ar ten, aš vienas, žinai, man reikia kažko palaikymo dar, ko ne, man tipo, aš žiauriai gerai vienas su savim būnu. Čia didelis intravertiškumas yra, kai vienas pasipildai, nes jo, man tas pats, man patinka vienam būti. Ir man netgi, sakau, kartais baisu, tipo, nes man atrodo, kad aš su kitų žmogų būdamas, man, nu, tipo, aš vis tiek, man reikia savo vietos, aš ten, žinai, kažkur pasislepiu ir man žiauriai faina, aš, žinai, aš esu girdėjęs žmonių, kad jie nėra valgę restorane vieni. Mhm. What the fuck? Aš, žinok, pasakysiu, aš rilaus esu išgeręs vienas. Aš visada valgau vienas restorane. Nu, bet tai pala. Ir man čia mėgstamiausias užsiėmimas yra, tipo. Čia man mėgstamiausias susiėmimas yra, aš blemba, man eit su kažkuo į restoraną, aš turbūt rečiau esu su kažkuo esi į restoraną, negu esi vienas. Nu, man taip, man nu žiauriai fainai vienam tipo nuvaryti, žinai. Okei. Okay. Man, žinai, man patinka ir kartu, aš pasakysiu, man patinka ir kartu, bet man nepatinka, reikia kam apmokėti. Žinai, kortelė ir grinais, ir tada mes kartu, tipo, vis tiek du mokam, žinai, jeigu su draugeliu. Ką tu, aš grinais, aš kortelė. Tai atskirkit sąskaitas. Ja. Labai nejaukų, žinai. Bet šiaip geras bruožas, žinai, nes, nu, reikia mokėti save mylėti
ir viena, žinai, ne aplinkui, ne tarpusavį kažko. Ir mano mama to visiškai nesupranta, kaip tu gali, ten, tipo, sako, mama sako, kur tu varai, sakau, varau į, tipo, į Šri Lanką, su ko varai? Vienas, sakau. Ta prasme, vienas. Blet, šito aš pavydžiu irgi. Sakau, vienas varau, tipo, ir man žirma džiauriai, fainai, ten, tipo, po to Dovydas atvaro, nu, tipo, okei, smagu, Dovydas, draugelis, viską, bet, blia, kaip aš dar vienas pabūčiau dar kokią savaitę, čia, žinai. Blemba geras. Man yra šitas. Tai va, dėl to su to šeima, tai sakau, aišku, norėtųsi šeimos kažkaip, nu, čia toks, žinai, prigimtinis turbūt dalykas, bet dabar iš esmės tai aš tai dar sunkiai matau. Tai ir šiaip, čia iš mano pusės gal toks pastebėjimas, kad kūrybininkai šiaip dažniausiai vieni būna. Nes jie visą, nu, jie tą kelią, arba, nu, nesvarbu kokį kelią, jie daro vieni, žinai, mažai ir to palaikymo bus, aišku, bus jo, bet tipo daug ir negatyvo visokio ir dažniausiai tie kovotai, vat, kad ir kūrybininkai kovotai, nu, jie daug kur turi būti vieni, žinai, jie turi dirbti su savim ir kad tu būtum geras, tu turi, nu, tu turi dirbti labai stipriai, žinai. Jo, tai vat nepabaigiant apie tą, žinai, trenerio tą ypač amžių, tai vat sakau, kai tu esi jaunas, nu, tu vis tiek toks ambicingas, žinai, tipo, esi labai... Maksimalistas dar nori būti. Užkariaut pasaulį, žinai, man ir tą norisi pabandyti ir aš dabar... O treneriu, jeigu esi, tu realiai turi tapti savo tam auklėtiniui, jeigu tu tikrai nori kažko iš jo, žinai, pasiekti ir tu nori tą ryšį turėti, turi būti, kaip nežinau... Tėvas, 100%. Tai man tas treneris buvo, nu, visiškai senelis, ta prasme. Aš pamenu, mano tėvų nebūdavo namuose, jisai liepdavo po mokyklos atvažiuoti pas jį, nes aš sakydavo, šūdų privalgysit namuose grįžę. Tai jis ten gamindavo valgyti, mes varydavom pas jį pavalgyti. Ką valgydavo? Šiaip jisai įdavo. Troškinius darydavo. O, troškiniai, tema. Jo, ir jisai pykdavo, nenorėdavo valgyti, kaip senelis, valgyti. Valgyk reikia, grįši nesąmonės, iš tikrųjų nesąmonė būdavo privalgyt, tu šaldė, tu picų, žinai, būdavo įsimėsi. Dar tos cento parduotuvės, tu tokie, kur, tipo, 4 gabaliukai ir lešlapenkos. Ja, tas pailgas. Arba, jo, tas buvo. Tai tu, žinai, su Bratkiu įsikepdavom ir viską, žinai, tai jisai žiauriai prižiūrėdavo ir ten, sakau, visiškai kaip senelis buvo, mes jau esam netgi gyvenę, pas mūsų sodyboje esam pasidarę ten bokso stovyklą, 3 mėnesius, ta prasme, savo vasarą, kai aš tada, kai buvau, gavau, štai pikau ant viso pasaulio, tipo, kad, žinai, vasarą turi varyti, tipo, draugeliai ten, judai, lampėdžių, žinai, tipo, būdavo tema. Su mergom, su visko, o tu kažkur kaime uždarytas, ten, internetas man neveikia normaliai, internetas neveikia normaliai, ir tu, tipo, vasarą visus metus į mokyklą keldavai 7, o ten keldamės 8, nu, irgi, žinai, nu, ten šiaip vasarą nesikelia 8, ten keldamės 8, nes reikėdavo bėgt krosą. O, tu dieve, ir kasdien darėdavom po 3 treniruotės. Nu, tai ryte krosas, dieną fizinę treniruotę, darydavom fizo ir vakare techniką. Technika, taip. Ir ta prasme, jisai aukojo savo, reikia suprasti, kad jis aukojo savo gyvenimą, savo šeimą, jis jau turėjo anūkų, žinai, dukrų, viską, žmoną tą pačią, bet jis aukojo ir gyveno su mumis. Taip. Ir ten, aišku, mes, žinai, su broliu nuolat nepatenkinti viską, žinai, ten pykčiai tarp mūsų su broliu. Ir jisai, tipo, žinai, visiškai kaip senelis, žinai, tai aš manau, kad irgi tu turi, jeigu jau nori būti žiauriai geras treneris, nu turi tam, dėl to gal va, tam senesniam amžiui, jis, jam tai buvo idėja, jam nebuvo, tipo, bairis, žinai, o, užkalsim pinigų, žinai, jam buvo idėja, tipo. Jam buvo idėja, ir gerai jam buvo, manau. Nu, ir jisai visus, geras pasiekimas, bet realiai visi, kas pas jį sportavo ten per tą laiką, mes buvom trysę, visi trys tapom Lietuvos čempionais, beveik visi gavom kelialapius Europos čempionatus, čia bokse, nu, visai gan didelis dalykas, žinai, tai jo, įdėdavo visiškai visą save, žinai. Blet, bet va čia, žinai, čia daug jaunimo net galėtų pasižiūrėti va šitą istoriją. No, jo. Nes aš galvoju, kad mes labai dažnai nuvertinam ir vyresnių žmonės, žinai. Nu, nesakau kas, bet žmonės arba jaunimas linkęs nuvertinti, kad tipo, aš čia jaunas, čia senas, žinai. Man pohui. Žinai, tipo. Nu, senas. Nu, ką tu. Jo, čia kaip ir tėvus nuvertinti bando, kad tu nieko nesupranti arba nieko nežinai, bet kiek experience'o. Ir tėvam net nereikia įrodinėti, kad už tave, tipo, yra kažkur naudingesnis.
Blema, tai va čia geras. Jo, geras plus, žinai, tas žmogus visą gyvenimą sukosi aplink boksą, kad jis nebuvo bokse, žinai, tipo, nebuvo boksininkas, jis buvo muzikantas, bet jis nuolat ten boksis buvo, jis buvo ten federacijų dar kur, tai jis nuolat boksė, tai sakau, ten ir labai buvo šiaip, nu, žiaurus sutapimas, nes jis sakydavo, kol aš gyvas, tol tu man, tol su kojom nesispardysi. Su kuo? Su kojom nesispardysi. Nu, jam boksis yra džentelmenų sportas. Viskas, kas jau kojos, kai kyla, sako, čia yra bežionių sportas. Jis nepripažindavo žiauriai nepripažindavo. Ir fun fact, tipo, aš pas jį jau, tipo, aš buvau metęs boksą, ir po to kažkaip pradėjau atgal į kickboksą grįžti, bet ateidavau pas jį boksiuko. Taip. Ir ten, ir bandžiau slėpti iki paskutinės dienos, kad aš kovosiu kickbokso kovoj pačioj pirmoji savo. Ir po to gal dvi dienos iki jį pakvietė kaip teisėja dirbti tenais. Ten pat? Kur tu varai? Kovosiu. Sako, nu, kovosi. Jo, kovosiu. Na tai gerai, jis taip nusiramino viską, nuvariau, jis teisėjo mano kovą, laimėjau aš tą kovą ir dar vežiau jį po kovos namo. Mhm. Ir jis toks sėdi, bet jau sveikatą pabiškį šlubavo, bet toks eina, atsikosiu. Nuvežiu namį, nu ką, vitukai, sako, nu, galiu jau mirt ramu, sako, su kojom pradėjai spardytis. Ir po savaitės ar dviejų mirė. Kaip žiūrėjau, ir labai netikėtai nebuvo, kad, žinai, ten jau jam buvo ten, labai netikėtai. Ten jis dieną prieš man dar skambino, jis atsigulė į ligoninę, mano brolis tada Lietuvos čempionate boksavosi. Ir sako, blemba, sako, jeigu manęs čia neišleis, sako, atvažiuok naktį, mane paimk, aš turiu pažiūrėt, turiu būtinai būti kampe tavo brolio Lietuvos čempionato finale. Ir Lietuvos čempionato finalo dieną mirė. O, kaip crazy. Žinai, tipo, ir dar čia nėra tai, kad random žmogus mirtų, čia tau realiai irgi kaip giminė gavosi, nes čia man buvo... jūs saugot su juo, čia jau svarbus aspektas, žinai. Ir čia buvo mano pirma mirtis iš vis... Aš iki to, iki jo, nesu apturėjęs jokios mirties. Visiškai jokios mirties nesu apturėjęs. Iš vis per savo gyvenimą apturėjęs tik tais dvi mirtis. Man tai biški labai, nu ir va ta mirtis buvo trenerio, kai man buvo 19, ir dabar apturėjau mirti irgi po kovos, po didikos kovos praeito turnyro. Kitą rytą atsikėliau, dar mano promočiutė mirė. Irgi kažkaip, tipo, gal kažkam skambės labai toli promočiutė, tipo, žinai, bet aš augau irgi iki 10 metų. Čia yra labai svarbus dalykas, nes, žinai, kai mes daug nesilečiam su žmonėm, nu, aš irgi dabar praradau ir mamą, ir prieš tai žmonių praradęs esu, tai kol mes neprisilečiam prie jo, gal jie mums ir nebus tokie svarbu, žinai, bet kai gyvenam, kai augam ir kai tampam kažką ir sukuriam kažkokį ryšį, šypseną, kartu, žinai, valgom kartu. Ble, čia visai kitas lygis. Tai jo, aš labai daug laiko su ją praleisdom su ją, nes actually gyvenom, žinai, iki 10 gal metų, iki daugiau 12, kol sesė negimė, tada išsikraustė prosenelė, bet vis tiek mes pasėtėm, daug važiuodom, daug būdavom, ir labai aktyvi buvo, labai šviesaus protų, tai nebuvo toks, žinai, kad ten vežimėlis sėdėtų, jinai ten iki pat paskutinių, aš ten paminu, kad jinai malkas skaldydavo malkas pati, ne, skaldykit, nu, malku pati susiskaldysiu, 95 metų, taip, žinai. Tai va, ir irgi po didikos kovos, sakė, dar mano močiutė nuėjo, parodė, kad aš laimėjau, pasakė, kad aš laimėjau, bet nerodė nuotraukų, sakė, būtų įsigandus, pasakė, kad vo, šaunuolis Vituka čempionas ir mirė tą dieną. Išlaukia. Išlaukia. Tai va, tai aš iš jūs per visą savo gyvenimą, tai buvo dvi mirtis jūs apturėjęs. Tai man dar biški ta mirtis toks biški surrealus dalykas irgi man. Man atrodo, tai nevyksta. Tipo, ilgą laiką taip galvau, kad tai nevyksta. Tipo, nevyksta. Jo, bet matai, mes jau, žinai, tas liūdniausia, kad mes nelabai ir galim kažką pakeisti, žinai, nu, būna momentas ir vat, kadangi tu gali mane suprasti, tai aš irgi apie mirtį daug nekalbu, bet žmogus, kuris nėra praradęs, jis nesupras, kaip mes jaučiamės, nes tu tokia tuštybė atsiranda, žinai, man asmeniškai, ir tu nesupranti, kaip vat dabar, vat ką tik skambinausi su žmogum, po 15 minučių nėra jo. Ir tu nieko negali pakeisti, jokiom jėgom, ble. Ir čia vat sunkiausia suvokti kimo momentas yra. Jo, ir kad turi kažkaip, žinai, tęstis, va, sakau, taip, tas pats, žinai, nu, aš kažkaip, ir sakau, taip sunku surasti tokį patį žmogų sporte, žinai, trenerį,
Nu, kai tu esi taip, žinai, tokį ryšį susikūręs viską ir kažkaip netgi sakau tokia, jo, tampa tokia, iš esmės, nu, tipo, man iš esmės tokia buvo beprasmybė vienu momentu, žinai. Taip, taip, pas mane panašiai buvo. O, žinai, ir nes nieks pas kitą ateini, nu, net tokio ryšio, žinai, nėra, tu nesi praėjęs tiek kartų dalykų, visko, žinai. Nu, neprisileidi dar kažkaip, žinai. Jo, tai va, bet šiaip sakau, su mirtim kažkaip, aš labai šiaip džiaugiuosi, kad aš tų mirčių, va, taip nesu apturėjęs iki, va, kol man nesuėjo 19, tai jau 19 toks biški švariau vis tiek mastai apie viską, žinai, bet ten kiti, kur labai apturi, žinai, jauno amžiaus dar, ką eina savo, eina savo. Nu, jiems trauma, jie nesupranta ir jiems trauma galimai būtų. Jo, jo, tai aš labai nes... džiaugiuosi kažkaip dar pas mane ir visi labai ilgai gyvena pas mane giminiai. Su mane atvirkščiai. Pėdisas. Aš būsiu, manau pirmas giminiai, kur toks anksti biški, gal boksas sumažins vidurkį mano giminiai. Bet čia visi, bet visi jo, virš 80-90 pas mane. Blemba, tai visi. Šiaip sveiki, nuo ko, nu, nenoriu gal klausyti, bet nu, dažniausiai sveiki būna, jeigu tiek nugyvena. Nu, aktyvus labai. Ai, va, blet, čia labai svarbus jo. Dalykas jaunimui, bet kam, blet, reikia būti aktyviam, judėt. Ir tas aktyvumas, žinai, irgi nėra tik tais tipo, kad, tu pašokinėk, ar reikia ten mušt kriaušę ar dar kažką, aktyvus protų, aktyvus kūnų, žinai. Taip. Tu eik susiskaldyt malkų ir eik paskaityt knygą, žinai, nes labai svarbu, šiaip mes tipo užleidžiam kažkaip, tipo, žinai, pasibaigiam universitetus, dar kažką ir kažkaip, dirbam darbus, kažką, ūkį pavargęs, dar ką, bet labai daug pas mane giminėjai, šiaip, nu, visą laiką stengias lavint protą, tai... Išmintingu būt, kažkur, jo. Žinai, daugiau žinos. Mano prosinėlį irgi, iki paskutinės ten mirties dienos, kol kiek galėjo, tiek su padidamojo stiklu vis tiek skaitė knygas. Vis tiek romanus skaitė, knygas, detektyvus, viskas skaitė. Ir ten va tokio storio knygas. Ja. Ir skaitė, koinės mezgė visą laiką. Žinai. O žinai, ko nenorėjo paleisti knygų? Nu. Nes buvo pripratus jau. Ir jį darė anksti, pradėjo tai daryti ir jai tiesiog gyvenimo būdas. Čia vat visam jaunimui arba kas nori kažką padaryti, tau tai tampa tiesiog įgimta, žinai, tu pripranti prie to. Ir šiaip prie pripratimo labai mažai šiaip laiko reikia, 21 dieną. Tipo, taip pat kaip kažką mes, žinai, dažniausiai meta rūkymą, žinai, ten. Blet, neperūkyk 21 dieną, tu nebenorės tiesiog. Nors aš esu metęs ne kartą, tai... Kartais nori, bet tu jau sugebi atsilaikyti. Taip, žinai. Taip, supranti, kad, na, žinai, jau buvo atsilaikyti. Bet jo, bet esmė, nu, žinai, tavo mintis dirba skaitant knygą, žinai, ten, ypač... Galvot nori. Jo, jeigu ypač skaitai istorijas, tai tu turės vis tiek, žinai, įsivaizduot. Tavo smegenis dirba, žinai, man atrodo, va, pas baisiausias dalykas, kaip tu sustagnuoji, žinai. Ir tada, pala, kaip galvoji, kaip nejuda, nyksta. Nu jo, realiai, tu tiesiog sėdi visą dieną prie teliko, jokios tau medžiaga tiesiog duodama į galvą, žinai, duodamas kontentas, viskas už tave padaryta, nu tai viskas, pas tai nieks neveikia, žinai, nu, ir kaip, šiaip, nu. Kaip ir mašina, pavyzdžiui, žinai, kai, tipo, realiai, su mašina kartais geriau važinėti, negu ją tiesiog pastatyti. Jeigu pastatysiu 3 mėnesiai, žiūrėk, jau reikės tvarkyti. Ja, nu tai va. Aš dabar taip kažkaip pagalvoju, kad, nu, daug mastau, vat nesinai pradėjau aliuko išgert bare, nes būna, aš 7 mėnesius nevarto, nu, šiaip 9, bet dabar 7 nevarto, ar dabar atsigeriau. Ir, blet, kaip tušė pasidarė. Tipo, blet, buvau lygtais fainesnis, savo, žinai, tipo, nu, plėtas alkoholis, nu, tikrai, man asmeniškai tai nieko neduoda ir aš turbūt anksčiau ar vėliau tiesiog visiškai skipinsiu, net nedarysiu jokių pauzių, tiesiog pilnu tempu, nes aš, vat, dar kol kas nekalbėjau su nieko, bet, vat, pasakysiu, blėt, aš jaučiuosi kur kas laimingesnis, kai aš nevartoju alko, man nesvarbu, su kuo aš būnu, kaip ten būna faina tą dieną, bet kiek man reikia atiduoti kitas dienas, čia nekalbu apie pachmą, emociškai, kiek man nestabiliam reikia būti kažkur pasimetusiam, aišku, džiaugiuosi, kad pokalbinė yra, galiu pasikalbėti, išsakyti, žinai, save, bet dabar pats, vat, pasiemi telefoną, visur skrolini, visur tas greitas dopamino efektas vyksta, kur, tipo, tu atrodo nieko nenori, pasižiūri reelsų, tai va, kapoji tos reelsus kaip guminukus, kai kazinkė, vat kas yra labai panašu, kazino, ble. Ir supranti, kad tu, ble, va, tu trupas tampino to, aš pats dažnai, nu, tipo, aš užsiemu to mano darbas, tai. Ir aš kartais save taip, man taip biškai sustok, žinai, sustoju ir galvoju, ble, kodėl aš visą pusę dienos čia, ble,
Reelsus pražiūrėjau. Jo, žiauriu, aš tavęs kažkurio momentu buvau praskipinęs, tipo, nežiūrėjęs ir po to įsijungiau ir tu ten belė kiek Reelsų buvo. Nu, bet žinai, aš pamenu tavo Reelsus, ten va taip žiūrėjau buvo. Ir po to visus pražiūrėjau ir galvojau, ble, kodėl nėra daugiau, žinai. Tai va čia ir yra tas tokia kaip loterija, lošimas, kad tu nežinai, ką gausi, žinai. Taip. Ir tu, aš nekalbu apie savo kūrybą, bet šiaip, ką internetas duoda, žinai, kaip reikia atsiskipinti visus, nes aš 24 metus pradėjau, tai, nu, toks, kaip pasakyti, norėjau šiek tiek, blėt, pamiršau tą žodį, švariai kažkaip pasidaryti savo TikToko, ten algoritmus, ką man metą, tai labai daug kuriejų užsiblokavau, kurie ten laivus daro, kurie ten pisa sotkė per laivus ir... Blema, nu, tipo, aš nenoriu heiti, nieko nenoriu, bet vaikai žiūri, žinai, tu nepamiršk, aišku, jam pohai gaus tos 200 eurų per dieną, ten per mėnesį. Jo, ir iš esmės, nu, tipo, neišvengsi visais laikais žmonės, tipo, norėjo to, žinai, ir iš tikrųjų tai yra jokinga pažiūrėt, pas mane lygiai taip pat, aš labai tiesiog samoningai tą algoritmas pas mane jis yra švarus, bet, nu, žiūrėk, kartais, aš, pavyzdžiui, ten sudobiu, atsisėdam, kiek priklikėm, nu, taip, jokinga, žiauru. Aš dabar žiūrėjau, tipo, Bendžiaus YouTube'ą. Kur buvo iš to realybės šou. Jo, bet buvo tobulas mačas, bet buvo dar jisai kitą apžiūrinėjo Bernvakarį. Nu, o, tu dieve. Ten, tai ten treš. Ten o, jau, tu dieve. Ten negerai. Ten negerai. Bet seniai, aš kovos dieną šiaip visą žiūrėjau tą. Seniai, aš užmiršau, kad man, tipo, kovoti dėl diržo reikės, aš rašau matufai ir iš tikrųjų žiauriai buvo geras, žinok, aš taip darysiu dažniau, nes tu kovos dieną, jeigu ten pradedi kažką žiūrėti apie kovas, arba iš vis būt vienas, šiaip būt vienam kovos dieną, aš būnu labai daug vienas, bet stengiuosi eiti bažnyčią, dar kažkur valgyti, kad nelikti vienam su savo mintim, nes tu nori, nenori pradėsi galvoti, žinai, blemba, kas ten bus, gal man neišjungs ten dar kažką čia, va, praskel, žinai, galva dar. Aš įsijungiau tą, senė, aš užmiršau, aš va tai, ten tam kažkokiam. Nu jo, tu visiškai pasiglemžė tave tas turinys, žinai. Jo, tai eik, tu man ten kaip crazy buvo, nu wow. Aš keletą serijų žiūrėjau, nes Iveta labai mėgsta žiūrėt, Deivio, aš dažnai tiek tokio ilgo kontento nežiūriu, bet su Iveta vis laikai filmą kokį įsijungiam, pasidarom ten valgyt, žinai, važiuojam, ahujienai. Tai man taip crazy buvo, ir iš esmės, nu, tipo, smagu žiūrėt, bet sakau, tu turi samoningai suvoką, tai nėra gerai, nes kaip sakai, tai yra kazino, tai yra loterija, aš, pavyzdžiui, tai žiauriu su addictive ir šiaip esu matęs, kad tu esi žiauri prieš lošimus, ne? Jo. Bet... Same. Nu... Esu dabar šiuo metu gaunu žiauriai daug pasiūlymų visokių ten iš tų... Bet matai, tu kaip sportininkas tau gal to reikia, žinai, aš norėčiau pateisint. Ne, aš tai neteisinu. Žinai dėl ko? Nu. Aš turiu savo teoriją ir mes su Dovidu labai ginčiamės visada. Sakau, kad va, sportininkų bėda ir yra, kad jie tipo ateina va tokie va visokie beteriai tenais statymo tos kompanijos ir jie siūlo šiaip crazy, nu tipo palyginus crazy pinigus. Pinigus nu, didelius siūlo. Jo. Taip. Ir tipo, kad tu ten tiesiog palaksytum su maikutė, tipo, žinai? Nu tipo iš šono, žinai, kad atrodo. Bet aš tai visai tipo kitaip žiūriu. Tai okei, tu gausi tos pinigus, tada tau nieko nereikia stengtis, ane? Nu, tipo, aš kovoju, tu nieko nenori daryti, žinai. Tu gali suvokti tau, žinai, okei, aš paimsiu tos pinigus ir po to dar mokinsiu kažką. Nu, nieko, tikrai nedarysi to, žinai. Senė, aš gaučiau tos pinigus, kur man siūlė, aš varyčiau į Kempinskio hotelį Vilniui, prisimčiau belekiek valgyti ir va toks. Aš turėjau sakyti, žiūrkės koksas, važiuoju. Ir to būlą mačą žiūrėčiau tiesiog. Senė, aš turėjau vieną pasiūlymą iš kripto 20 tūkstančių eurų. Čiultų, bybi, 20 štukų eurų, senė, aš katą nusipirčiau štiek. Ir aš tų pinigų neturiu. Ir ačiū Dievui, kad aš neimu tokių pasiūlymų. Taip, tai yra nežmoniški pinigai, bet aš kaip kurėjas, blet, aš turiu ir vertybę, žinai. Man labai svarbu, taip, su Iveta turėčiau galbūt geresnį gyvenimą, bet tu, vat, geras, sakei, tu mažiau stengtumės. Aš noriu, gal aš mažiau uždirbsiu, bet aš turiu ir biškį pasistengti. Aš žinau, kad neteis kažkoks dėdė su dideliu pilvu ir man duos 5000, ar ten dar daugiau, žinai, gerai, 2, nesvarbu, per mėnesį. Žinosiu, kad dėdė ateis, aš užsidėsiu vat maikutę, ar dar kažką padarysiu story, ar ten rilsą su ta maike. Nieko asmeniškai, draugai, aš turiu daug draugų, kurie dirba. Taip.
Bet, nu, aš biškai kitaip matau šitą situaciją. Bet, žinai, aš galbūt save pasatau, kad man pinigai nėra pirmoj vietoj, nes turiu nesąžinę, čia nesąžinės dalykas, čia, blėt, nežinau. Nes man iš esmės, emocijos, man jausmai tai, kažkokie. Man tai iš esmės pinigai žiauriai patinka. Man, pinigai visada bus. Love the money. Bet man yra ir yra įdomu juos tipo vat, kažkaip padaryti, žinai, nes aš nesistengčiau, nesimokinčiau kažkokių skilų, dar kažko, jeigu nu, tipo, man ateitų ir aš ten priimčiau pasiūlymus. Bet žiūrėjai, fan, mačiau dabar, tipo, buvo tokia kompanija, kuri, tipo, mane ten rėmė ir aš buvau, iš tikrųjų, su klaidų padaręs ir ten parėmęs ten tos skemerius visiškų, žinai. Kur va, aš kaip, ir aš nenoriu rašyti, aš matau. Esu daręs reklamą skemeriam ir aš tai žinau ir, tipo, nu, ten tipo, skemeriai, neįrodyta, bet, nu, ten viskas, aišku, žinai. Senė, visur, kur tau siūlo didesnė šaibas, tai. Negu įprastai, ten bus neledžit šitą. Jo, ir žinai, tipo, šiaip iš esmės, žinai, man keista, kaip žmonės galvoja, kad, tipo, ten tie, tipo, betinimo ten duoda, žinai, ten kažkoks, ten, tipo, lažybų tas profesorius, nu, tipo, nu, tai jeigu tu žinai, ant ko statyti pinigus, Aš pats šiaip esu pasirinkęs labai nišinę tipo sporto lygą ir aš anios statau, ant muitai statau. Taip. Ir aš tikrai ten tipo išlošiu pinigus, bet čia tuo labiau nereklamuoju niekam to daryti, bet aš gyvenime tipo nesu mąstęs, tipo man ten eina ir tipo, o davai sukursiu žmonėm duosiu. Nu bre. Man, tipo, tai čia kaip, kaip tas sako, kur bachuriukas, va, čia tau padarysim, uždirbsim milijoną, va, jo, tau, bet tu nesidalintum tom emocijom, tais kontaktais. Taip. Taip neveikia, ar ten signalus ten tos pardavim, nu neveikia, tipo, taip, neveikia, šitai pasaulis neveikia. Ir aš pataisysiu save, tai man pinigai nėra pirmoji vietoj, kurie yra uždirbami iš lošimo. Aš to neuždirbsiu, todėl man pirmoj vietoj pinigai nebus, bet logiška, pragyvenimui svarbu pinigai. Jo, man įdomu kelionė, nu, tipo, taikiai pinigų, nu, man dabar atėjo, užsidėsiu maikę, tipo, ten pareklamporo storių su tagais padarysiu ir, tipo, nu, gaunu ten, žinai, 10-15 gabalų, nu, tipo, nu, tai... Iš sportininko nesitikėjau, tai išgirštumai. Jo, nu, čia labai easy, bet dėl to ir yra tokia problema su sportininkas, kad jie, žinai, biškiai ten, o, ble, nesuriša sakinių, nu, tai, o kam tu rištos tada sakinius, jeigu tu, žinai, ten, va... O, šauni, žinai, selfiuką ir tu iš to gauni pinigus. Nu, tai čia labai suprantama, dėl to man tas toks iš savo komforto zonos išsivedimas. Tai va, bet esu tikrai reklamavęs ir dėl ko tą sakau fun story, tipo, esu reklamavęs ir po to jie man dar kart susisiekė ir jie man buvo pervedę pinigus ir aš ten... Ir tuos pinigus jau senai buvau išleidęs, tipo, nes mes ten vos ne pusę metų priegi ir po to sako, nu, tai tipo, kelk arba tipo, kažką mąstysim. Ir aš ten taip mašiau, bandžiau perlį per save baisį, ir pagalvau savo, ne, tikrai gražinau pinigus atgal, nors ten tuo Mano metu gas. Buvo sunku, taip, ir dabar žiūriu, kad mano priešininką rėmė. Šiaip, galbūt žinutė bus jauniem kūrėjom. Aš dahuja matau jaunų kūrėjų, kurie pasigauna ant tų skemų. Jo. Kurie reklamuoja, net nežino, kur va, ką reklamuoja, blėt. Temų dabar. Temų dabar visiškai euforija. Aišku, kaip suprantu, yra temų kažkokia marketingo dalykai, kur, tipo, atrodo legit, bet aš žinau, kad tai nėra legit. Tai, tipo, turėjo tas puslapis savo flaws. Lietuviškai nežinau, koks tai žodis turėtų būti. Savo keistų atsitikimų. Taip, jo. Ir... Nu, man yra siūlė, aš atsisakiau ir aš nebereikau. Ir bet kaip matau, kad čia, tipo, jūs būtinai čia su mano kodu turit eiti ir pirkti, čia jau man nėra legit, žinai. Kai tu turi pastumėti žmogų, įtikint, kad jis turi pas tave ateit, pirkt, daryt dalykus, kur tu vertyvos ne, čia nėra gerai. Ir ką dar ne apie temų, bet šiaip vat apie visos tas statymus, turbūt yra keletą legit statymų, kur ten ir taip daug metų dirba, bet šiaip kiek daug statymų atsiranda ten jaunuolių, 15-iniai padaro savo ten to statymų, kaip pasakyti, ten tas dozės, nežinau kaip ten vadinasi, aš per daug nu, buberis esu. Jo, jie tipo duoda statymus tau sporto ir tu tipo, jie už tave tipo tos statymus tau duoda, tu turi tiesiog padėti. Aš žinau, kad kažkiek kompanijų yra legit, bet tipo jaunimas nežino, jauni kurie nežino, jiems va duoda 100 eurų,
pareklamok tą, įsidėk storį, jam pohai, da pizdi, žinai. Nu, blėt, aš tai sakyčiau, kad nu jaunimas biški, duokit savo atsikvėpt ir protelio, blėt, nes kur va šūdus reklamuoti. Tu daug daugiau išmoksi, nu, tipo, iš esmės, nu, tipo, jeigu tu, žinai, priimsi tuos pasiūlymus, nusakau, tu ir sėdėsi toj komforto zonai, nepriimsi pasiūlymų, nu tu sėdėsi, ir mūsų protas iš tikro yra tai galingas, kad jeigu tu, žinai, būsi šiknoj ir tu atsisėsi, tu sėdėsi, ir aš galiu tikrai pasakyti, kažką išmastysi. Yeah. Nu taip yra, taip mes esam sukurti, nu, tipo, kol tu nesi šiknoj, kol tau komfortas, tol tu per daug nemastai, būna šikna, ir aš save esu pagavęs, esu šiknojau, Blia, aš kiek idėjų išmastau, žinok, nu, wow, aš ten galiu rašyti, bet aš dabar esu, ir aš labai save pagaunu ir aš šau, tas idėjas daug, nežinau, aš dabar turiu kokius gal 2-5 verslus į priekį susimąstęs. Maladės, žinok, kai vieną paleidi, antrą nori, trečią ir taip toliau bus metas pas, dabar, žinai, sukalau, ai, va, įeisim į kavą apie verslus, gerai, tęs toliau. Tai jo, tai aš esu daug ir esu tą patį tas snifas gimė iš to, kad, tipo, taip. Visiškai buvo žopa, žinai, tiesiog. Klausimas tau, paleidai tai snifą, yeah. Atsirado tai kvapukas, bet čia normalu, žinai, tipo. Nu, tipo, aš suprantu, jo. Bet kaip tu, šudinai jauties, nu, tipo. Ar šudinai jauties, Blemba, aš tai gal toks biški netaip priemu. Aš gal šudinai jaučiaus, ten jie ten marketingą tokį buvo pasiėmę labai, nu, tipo, shit, žinai, tipo, per visus ten tuos pigius influencerius per tuos, žinai. Gal man dėl to buvo kažkiek kabina, nes, nu, tipo, tu įvedi kažkokį produktą į Lietuvą. Na, nes tos produktas niekada nebuvo Lietuvoje pardavinėjimas. Ne, to, nebuvo. Tai man dėl to, žinai, tipo, reklamuotėm per visokius, žinai, tipo, ten shit influencerius, nu, man, tipo, grūzos. Bet ten, kad jie pasiėmė ir man dėl to, tipo, pikta, aš tai labai suprantu, nu, tipo, aš lygiai taip pat, aš gal, tipo, tik biškį kitaip žiūriu, man įdomu daryti dalykus, kurie nebuvo padaryti, bet daug yra, nu, tipo, tu, jeigu matai, kad yra, žmogus žiūrėk atėjo, pamatė, kad ta prekė yra pigi, bet irgi, ten jau dabar matau nebe pardavinėje, neina ten pardavimai, viskas. Nes nėra taip irgi easy, žinai, ne. Tipo, nes žmonės kažkaip tipo, pamato, o ble, jūs už 2 eurus nusipirkote ir pardavinėt, tipo, už 2 coką. Tai aš tau galiu duoti, aš visiems tai rašau, aš tau galiu nemokamai duoti. Tu parduok, ir ten daug, ten tas taip apelis, tipo, kad atsirado, tai čia pofik, žinau, kiek buvo ten Facebook skelbimuose visokose. O jo, kur ten rinkinukus pardavinėjo. Žiauriai, crazy, ir nei vienas, tipo, neišbuvo ilgai. Žiūrėk, geras dalykas iš tikrųjų, kai vat atneši tokį projektą ir nori daug kas vat užsijimt, pamato vat galimybę, aišku, turbūt koks jaunimė, šiaip nemeluosiu, man rašė tai kvapukas. Jo. Žinai, dėl ko atsisakiau? Nu. Nes jūs artimės. Nu jo, man lygiai tas pats, aš pavyzdžiui žiūrėjau filmą, toks yra Martas, jis anksčiau YouTuberis buvo, bet su ta akių fotografija. Ai, taip, Martas, taip dabar. Ir po to atsirado, kaune, yra, taip. Ir jo, ir irgi, nu, aš taip buvau, mes buvom save su Doviu pagavę, sakom, nu blemba, jeigu mes, net, nu, tipo, mums siūlytų, belie kiek, nu, neįtume, mus ten taip įkvėpė tas filmas, nu, ble, toks malodės čuvakas jaunas, žinai, nu, aš irgi neįčiau vien dėl to, nes kažkaip, žinai, palaikai, bet kad ten atsiranda ir kažkas eina, nu, čia žiauriai normalu, tai man netgi tai yra fainiau, nes aš suprantu tada, kad okei, produktas yra sėkmingas, žinai, kad tai nėra tiesiog, tipo, marketing, ir tada, žiūrėk, tu gali užsigrūzinti ir, tipo, nieko daugiau nedaryti, arba tu gali masidžiek. Jeigu Lietuvoje tai paėjo, ne, o Lietuvoje yra, gan, nu, tipo, ribota rinka. Ir maža labai šali šiaip. Tai tada, žinai, tu galvoji, okei, okay, kiek vokietijoje žmonių, kiek dar kur, pavyzdžiui, žiauriai yra daug UK žvaigždžių. Kurie naudoja. Kurio, jo, aš čia išduodu, bet aš jau nusipirkęs domeną UK, tai nespėsit, žinok, tai snif UK domeną nusipirkti. O, va, toks, va. Tik į priekį. Jo, jūs nespėsit, jau turbūt anksčiau pradėsiu daryti, bet mes, pavyzdžiui, UK yra daug žvaigždžių, kurios naudoja, ir nieks UK nedaro to irgi, žinai. Ne. Tai tu galvoji, kad tokiai, tai jeigu taip Lietuvoje, na, tai kokia UK rinka yra, Vokietijos rinka, ten, žinai, Prancūzija, ar tai Ispanija, kur yra žmonės, netgi jie turi didesnę tokią kaip madą pirkti, žinai, internetu, didesnis vartojimas negu pas mus Lietuvoje, tai aš tai iš to matau tik, tipo, pliusus atenka, tipo, paėmė kažkas čia Lietuvoje, išdirbo ten, žinai, 2-3 tūkstančių. Žinai, aš dėl ko sakau, nes man buvo asmeniškai nesmagu. Jo. Pagauni ką? Aš matau, tipo, kaip mano bičiuliai stengiasi ir matau, kur nesistengia. Ir aš supikau. Jo. Aišku, tipo, ir jis buvo ir žinai, bet man pikta pačiam.
Yeah. Dėl produkto. Nu, žodžiu, kad kartais nereikia, blėt, kaip pasakyti, blėt, nereikia pyzdint iš karto kažkokio produkto. Blėt, yeah. Duok biškį atviesk, tu irgi pagalvok, ar tu nori daryti. Nežinau, ar supras, ką, nu, aš, pavyzdžiui, blėma, va dabar, va, su yeah. kavyte, tarp kitko, blėma, galvoju, ar čia abi maltos, pala, abi su kavyte, abi, pala, su pupelėm, ar ne? Yeah. Jo, turi kavamalę? Jo, turiu. Turi? Turiu, jo. Kurios nori? Šita turės šiek tiek rūkštelės, nežinau, Guatemalos gal nesi pabandęs, bet šita tau bus švelnesnė. Aš švelnesnė ir stipresnė biški. Aš švelnesnė mėgstu. Šiaip geriau pavadinimas man skamba, šiaip taip. Ačiū. Geriau nerytinis seksas. Čia aš labai daug savęs įdedu. Jo, aš labai savęs daug įdedu į šitą projektą ir aš noriu gerai daryti. Žiauriai, fainai, žiauriai gražus padarytos tos animacijos, viskas, žinai, gražiai. Blemba, kiek piešėmės ten su draugu, bandėm, žinai, atkartot, kokia mano vizija yra. Čia pats sunkiausias dalykas yra turbūt padaryti dizainus, nešudinai, žinai. Jo, bet irgi yra problema, nes šiaip daug žmonių labai permasto. Taip. Žiauriai, permasto. O kartais nereikia mąstyti, tipo, kartais mes kažkaip galvom, čia reikia labai unikaliai padaryti, tipo, bet iš esmės kartais tiesiog simple, kartais yra eina gerai. Bet žiauriai, fainai, viskas, taip, žinai, simple. Pas mane, simple, vat, panašiai ir buvo, žinai, galvoju, gerai, brandą aš noriu padaryti, nu, tipo, iš savęs. Aš galbūt žaismingas būnu, kažkur padarysim žaismingą. Noriu burbuliuoto logotipo, nupiešiu burbuliuoto logotipą su Laurinu linkėjimai. Jo. Paišėm per vakarą, gavosi logo ir tada jau viskas labai vėliu, nes irgi, vat, panašiai kaip tu sakai, galvojau, nereikia daug mąstyti. Išmastai vieną pavadinimą, neapsikrauk, padaryk. Ir tipo, negalvok, nes jau kaip pradedi sakyt savo, ne, šitas netinka, tada ir kitam neleisi savo vietos turėti. Taip. Ir dar kitam, žinai, ir tada tu galiausiai neišleisi produkto. O aš norėjau visą gyvenimą tipo kavos, nu, aš norėjau šiaip ir alkoholio turėti. Bet dabar su draudimais yra labai sunku, ten kraftinį kokį alą arba sidrą. Nes tikrai eina, aš turiu belekiek alkoholikų draugų ir aš tikrai parduočiau. Bet galvoju, kava yra toks gal net mielesnis projektas, kur tipo abu žvalus prie kavos padelio kalbėsi ir man čia jo, šitas dalykas labai svarbus. Aš labai arbatą norėjau. Arbatą temą. Jo, bet domina. Kažkaip, tipo, man nežinau, man šiaip įdomu daryti, bet ką, kas nebuvo bandyta daryti. Vats influencerio dar nei vieno nemačiau, kas kavą turėtų. O, tai va, okay, čia man buvo toks gal startukas, žinai. Aš šimtai taip ir pagalvau, o kavą daro bent vienas koks. Nu. Aišku, Firfing išleido chemiją su daina, bet nu, čia atskiras dalykas. Tai, blema, nu, tada kažkaip aš galvoju, kad nei vienas neturi. Nu, tai reiškia, man reikia, žinai, kažką turėti savo. Nes dabar visi, kas influenceriai eina ant visokio... veido kaukių, nu, ten tipo priežiūras, makijažas, žinai, rūbai. Bet rūbai, blemba, milijoną metų, bet visiems reikia. Jo, bet man kažkaip, nu, tipo, per daug, kažkaip, tipo, simple. Man, nu, man, vat, neįdomu. O, pavyzdžiui, dabar mes su Dovidu palydinėjom. Amuletus. Amulet.lt bus. Nice. Tiesiog irgi, pavyzdžiui, pavadinimą mašiau, blemba, žiauriai ilgai mašiau, tipo, blemba. Bet tai paprasčiausia, va, amulet. Taip, amulet, nu. Nes, pavyzdžiui, su tais snifu yra problema. Stremfami. Jo, nes šiaip su tais snifu yra žiauriai problema, nes nieks nežino, kaip rašyti tai. O jūs žinot? THAISNIFF. Bet, prasme, daug žmonių, jie taip rašo tai snif, kaip girdi. Nu, kaip tu sakai? Ai, tipo tai. Tai, nu, T-A-I. T-A-I. Jo, mes turim šitą... Šiaip aš irgi rašyčiau. Tai snif. Nu, bet aš normaliai ir ištariu. Jo, ir, nu, tipo, ir yra šita problema. Tai kažkaip, jo, atsakau, su to permastymu, vat irgi, žinai, tai irgi, po to mašiau, kaip čia pavadinti, taip gražiai, kad kažkokia mintis būtų, ne, tiesiog, amulet.lt. Ir to užten. Simple as that, tipo, jo, nice. Jo. Tai vat irgi, žinai, kažkoks produktas, kur, tipo, nu, niekad nieks nėra, ten bandė, iš vis nieks nežino, kas tai yra, bet yra žiauriai crazy istorijų, ta prasme, pavyzdžiui, Natas Tupac, kur padarė nokautą. Jo, tai aš žinau, jis Soco Gym'e. Taip. Tai seniai, jisai gavo nokautą nuo Brižinsko praskutiniam turnyje. Ir jisai iš manęs nusipirko amuletą. Taip. Ir jam dabar žiauriai crazy sekas, jisai dabar šitą nukautavo.
šitą čiuvaką nukautavo, varė kitą dieną iškart į Lietuvos čempionatą. Seniai, per vieną dieną du bičiukus anksčiau laiko nugalėjo ir finale turėjo susitikti su žiauriai kietu tokiu čiuvaku iš Vilniaus, kuris ten jau daug kovų prasivedęs, toks veteranas. Ir tikrai pagal mane, tai ten, nu, tipo, būtų jam buvo žiauriai, žiauriai sunki kova. Ir tas čiuvakas susitraumavo koją, todėl Natas tapo čempionas. Ai, tu man. Seni, amulet.lt. Seni, nori būti geriausias? Amulet. Tai sakau, ir tokių crazy istorijų. Pavyzdžiui, esu pirkęs pinigam amuletą. Yeah. Variau, nes aš sužinau, kad yra pinigam amuletas for business luck, tipo. For business luck and money. Ir atvariau pas savo taicą, ten tokį, kuris mane ten, žinai, angliškai gerai šneka, ten pažindina. Ir sakau, tipo, noriu, tipo, for business luck and money. Ir tipo, varėm, jis ten žiūrėjo viską, jis man va šitas gražus, tata, jis nusipirkau, grįžau, ir jis iškart variau trefkę, tipo. Ir po trefkės, Dovis tada, jam buvo infekcija, ir girdžiu, matau, Dovis skambina, pakliu ragelį, seni, o jis net nežino, kad aš pirkau amuletą pinigam, nes buvau vienas nuvaręs. Sako, seni, matei, koks crazy užsakymas. Ir tipo, atsidarau, ir mes turim didžiausią užsakymą, tipo, ever. O ten tiesiog random trečiadienio diena, ir netgi net tai snifų pirko. O ten muiliukų ir ten tepalų ir tokių crazy kiekių, ten gal, žinok, 30. Taip. Ai, kažkas norėjo gal į savo šopą, žinai, įsidėti. Nu gal, nežinau, bet arba draugam. Mes turėjom didžiausią užsakymą. Wow, okei. Okay. Tai va tokie sutapimai, žinai. Bet čia, žinai, visą laik pastebėsi tos sutapimus, nes tu jau... Vat kažką turėjo amuletą, dažniau pastabesnis būsi, žinai, taip, čia... kai kvailas dalykas, kur ten sako, nu, ar ten, mačiau memą tiesiog, kur tipo, ar pastebėjai geltoną spalvą šitam kambarį, nu ne, o dabar jeigu pasakiau, pastebėsi, nu tipo, jo, tai vat panašiai ir su sėkme, tu turi pamatyti ją, nu tipo, pastebėti, nes nu mes dažniausiai, va, tiesiog taip. Tai čia tikrai nėra stebuklingas dalykas, čia yra visiška placebos efektas, žinai. Bet tu pastebėsi. Bet tai aš pastebėsiu, atkreipsiu ir iš tikrai jo stipriai tikiu, nes irgi aš pralošinėjau kovas, tipo, aš buvau man buvo lygiosios, aš pralošiau kovą, po to dar nuvažiavau į Tailandą, ten pralošiau kovą ir vajot pajak, Sit Son Penong, mano pirmas treneris, su kurio gyvenau, jis gavo pasiūlymą treniruot Korėjoje ir jis išvarinėjo ir jis man atidavė savo amuletą. Yeah. Pašventino, tipo, sako, for you, this is gift from me, tipo, just keep going, nes aš jam buvau susigrūzinęs, kad pralaušiu kovą, ai, nafik, išvišė tą sportą, žinai, ir po to laiko, nu, aš jo turiu gal 11 ar 12 kovų ir esu tik vieną kovą pralošęs nuo to laiko, jo. Ir ta kova pralošta tuo metu, kai pamečiau, buvau pametęs. Ai, papasakai istorijose, man atrodo, nice. Ja, tai vat, žiūrėk, čia gal žinutė, žinai, kad visą laiką yra ir gera netgi turėti kažkokią smulkmeną savo, kas labai daug reiškia, nes nu, gali suteikti didelės energijos jo, tau kažką, pačiam. Jo, kažką kur tiki, nes, pavyzdžiui, aš prie į kovą eidamas, aš tikrai juos taip stipriai tikiu, kad tipo, aš atrodo, atiduodu jiems visą atsakomybę, jo. Žinai, atsakomybę ir aš tipo, aš galvoju, kad jie jau žino, kaip bus, aš tiesiog einu ir darau savo darbą, žinai, tipo. O jeigu mes žinotume, kas būtų? Nu. Bet, žinai, va čia retorinis klausimas gal toks. Tipo, jeigu žinai, kas atsitiktų, ar darytum viską, žinai, taip pat? Jo. Tai va, ir tas pats, žinai, su tais treneriais, ar dar kažką, kai turi kažką, kuris taip stipriai tave tiki, taip žiauriai tiki, tai tu viskas, tu negalvoji, kas nutiks, tu tiesiog darai, nes tau atrodo, tu, kai turėjau tam žinatilsi trenerį, aš važiuodavau čempionatus, aš negalvodavau. Visiškai negalvodau, man, jis taip manim tikėjo, kad man atrodė, aš tau nebereikėjo. Jo, aš laimėsiu, pralošiu, jis tikrai labiau už mane jaudinavos, kiekvieną mielą kovą, visą laiką, jo. Tai jo, smagu kažką turėti, kas, žinai, žiauriai, ar tu tiki, ar tave labai stipriai tiki, tai tu toks tada ramesnis, žinai. Okei. Okay. Labai mane visi kažkaip netaip supranta, aš apie tą treštolką, žinai, visą čia dabar pastaruoju metu. Va, buvo antras klausimas apie šitą va, treštolką, ar jo labai reikia, tai vat galim įsijūti. Aš manau, kad jo reikia, jis yra privalomas, nu, tipo, čia tiesiog yra, nu, tipo, kaip sakau, kai kovoja du kovotai, turi kažką pasirinkt, žinai, taip. Ir tai nereiškia, kad kitas yra prastesnis, kai kovoja Žalgiris su Rytu, tai nereiškia, kad ten, žinai, Ryto tie krepšininkai nėra krepšininkai, jie tokie patys krepšininkai, tiesiog palaikai Žalgirį, tai čia lygiai tas pas, nu, yra, mes labai žiūrim į vakarų pasaulį, į tą Ameriką, visą kitą, ir mes galvom, kad ten, kas vyksta, tai vos ne čia yra viskas, taip. Ir mes, čia gal irgi aš negaliu apie viską kalbėti, bet koviniam sporte, tai mes labai žiūrim į vakarus, ir mes kažkaip
įsivaizduojam, kad va ten visas tas pasaulis ir sukas, ir mes kažkaip užmirštam, kad yra tokie dalykai, kaip žinai, Kinija, Japonija, Mongolija, ten tas pas Tailandas, Kambodija, ja. Ir ten yra, ir žmonės kažkaip, jie nėra taip gal socialiniai medijai taip judantis, žinai, bet ten yra didžiuliai kiekiai žmonių, taip. Ir reik suvok, kiek ten žmonių, pavyzdžiui, Kinijoje, ten toj pačioj Japonijoje, ten į Japonijoje susirenka į renginius po 3-4 gabalų žmonių. Tipo. Ir ten yra simple, Kambodijoje lygiai tas pas, po 2-3 gabalų rinktis, tai čia yra labai casual. Nu, ten mąstį visai kitokie, Tailandė, žinai, ne Lietuvos. Jo, Tailandė, Hua Hin miestelį tokiam, Thai fightas vyksta, kart šuekų, tipo senovės muitai. Kur tu dabar nori išbandyti? Taip, nes ten renkas irgi po 20 gabalų žmonių, tipo, kiekvieną mielą mėnesį po 2 gabalų žmonių, tai kaip crazy. Ir tai, kažkaip mes įsivaizduojam, kad, žinai, tai tu tiesiog pasirenki savo pusę, žinai, yeah. Ir tai nėra, kad aš sakau, kad trash talking yra blogai. Tai prideda, vėlgi, savotiškos tokio, žinai, ugnelė žmonėm. Beefint, nu dabar jo, irgi beefas tas pats gaunasi. Jo, jo, bet žiauriai gerą mačiau šiandien, tipo Reels'e, ten toks kovotas kalbėjo, tailandietis, kad žmonėm, kuriems kovos yra įdomios tik dėl trash talko, jie yra tiesiog neįsilavinę koviniam sporte. Ir čia yra žiauriai suprantama, nes kaip tu gali edukuotis, kai nu, pas mus šiaip visuomenė yra labai šeidiant kovojimo, žinai. Taip. Tai, nes, pavyzdžiui, Tailandė, jiems nėra įdomu, kas, ką, ant ko pasako, jiems yra įdomu, nes jie žino stilius. Taip. Nes ten yra, pavyzdžiui, vienas yra daugiau, žinai, tas, kuris kelius muša, o kitas yra, pavyzdžiui, puncheris, žinai, kuris smūgia. Labiau boksioja. Jiems yra įdomu, tipo, kaip tie stiliai susiklešin, žinai, tipo, kuris bus geresnis stilius, ja. Žinai, arba vienas yra muy femur, pavyzdžiui, tai yra techniškas kovotas, kuris viską daro per tokią visišką techniką, jokios jėgos neįdeda. Taip. Jokios. Ir, pavyzdžiui, jisai kovoja prieš ten sok kovotoja, kuris eina, žinai, į priekį ir pančeris yra. Spaudžia. Jo, jo. Nu ir jiems žiauriai įdomu yra tai, tipo, ne tai, kad ten kažkas sako, bet kaip, va, tipo, kuris stilius bus kietesnis, žinai. Tai vat, mes tiesiog esam išsilavinę pakankamai ir čia yra suprantama ir čia nėra pikta ar dar kažką. Tiesiog taip yra. Ir mes dabar realiai ta visuomenė jau lavinasi ant to kovinio sporto, bet mes matom, žinai, UFC, mes matom McGregorą, mes matom dabar ten, žinai, tokie jaunesni yra, žinai, Šioną Melį ir geras, kiti. Geras bachuras. Jo, ir žinai, visiškai suprantama, nes Amerika vėlgi kitoks pasaulis, ten yra, nu, ten viskas all about money, žinai, tipo. Yeah. Show biz. Jo, show me the money, žinai. Bliam, man kartais, aš pagalvoju, bliam, kai viskas atrodo tik aplink pinigus, nu, logiška, toks pasaulis yra, žinai, bet taip, bliam, taip, nežinau, man taip neskoninga kartais, nežinau, nu. Bet aš manau, kad Lietuva yra labai smagioji vietoj, ypač koviniam sporte. Ateis. Nes mes turim visko dabar, taip. Tipo, ir smagu, ir, tipo, aš nepykstu, tipo, kad tokių žmonių yra, žinai, aš tikrai nenorėčiau, kad jie baigtų tai daryti. Yeah. Dovis, dirkštys, tipo, maldauju, jūs darykit tai toliau, tipo, tai smagu yra, tai atneš balanso, ir tai yra smagu, tipo, yra trash talkas, ir yra kiti, žinai, kurie per tą dvasingumą eina, ir suprantu, kad aš, jeigu žiūriu kažkokį sportą, kur aš nesuvokiu, dėl ko kas vyksta, man yra įdomu tik tais, jeigu kažkokia istorija yra. Tarkim, taip. Esu kriketą žiūrėjęs ten Indiją prieš Pakistaną, tipo, žinai. Nu šiaip, aš nesuprantu tokį kriketą. Bet ten įdomu, nes ten jau jie Indiją su Pakistanu ten nuolat, žinai, kurie yra kitesnė. Nu tai man va tada, tipo, yra įdomu. Taip, tai, nu, man būtų sunku žiūrėti. Ir tai, sakau, visiškai suprantama. Tiesiog rinkės savo pusę, o trash talkas, tai... Sakau, ne mano padelis, galbūt arbatos tiesiog, žinai. Man labai patėjo, kad jūsų naujokų tokie labai chill, tokie, nežinau, su dideliu adekvatumu ir na, chill, hebra, mes chill, žinai, mes chill, hebra, jūs kaip norit, mes chill, bet kova, blėt, nebuvo chill, buvo gera kova. Ja. Tai va, nu tai ir su didika, tai tuo labiau, su didika, ten šis nieks visiškai nesitikėjo. Peiliai vaikšto man ten, tiek kraujo, na, nematęs, aš tiesiog, peiliai vaikšto. Jo, aš turėjau trečiam raunde teisėjo, paprašiau sustabdyti kovą, nes man kraujo tiek pribėgo akis, kad nemačiau nieko. Nu jo, kaip eina savo. Žiūrėk, man vienintelis klausimas, alkūnės ir šitas į čia kažkaip daužo, ar tai teisėta legalu, nes tu užmu žmogų gali iš vieno? Aš labai norėčiau šiaip kalbėti su teisėjais, aš eisiu ir kalbėsiu su teisėjais. Man tai čia atrodė, kad
Nes čia yra labai tipo dviejopas dalykas, nes tipo Tailandija yra nerašyta taisyklė, kad tu šiaip tipo to negali daryti. Taip. Nes šiaip daugiau taškų yra, kai tu, pavyzdžiui, apeini ir tau žmogus yra nugarą atsukęs, tu iš kelio muši jam į šikną. Tai yra labai daug taškų. Jo, nu, nes, tipo, jo, ne, okay. Žinai, tu, pavyzdžiui, aš paimu tavo nugarą ir aš tau iš kelio į šikną. Čia yra tipo dominacija ir labai daug taškų duoda. Taip. Ir Tailandija tu apsukęs nelabai kas duoda į pakaušį, bet yra taisyklė muitai, kad tipo, aš jeigu stoviu su tavim vienas prieš kitą ir aš mušu kažkokį suktuką, ne, taip. Ir muždama suktuką nugarą ir, pavyzdžiui, tu man muši suktuką, aš atsitraukiu ir tavo pakaušis man čia yra. Aš galiu mušti tau. Tipo, bet, okei. Okay. Jo, nu, kaip nori, taip, jo. Taip, gali mušti, tipo, nes muitai yra, muitai, tipo, jeigu tu atsuki nugarą, tu pats kaltas, taip. Bet Tailandė šiaip neleidžia, va taip paėmus nugarą, taip kalt alkūnių. Nes šiaip, sakau, man aš labai norėčiau pasikalbėti, dėl tipo, kažkaip turėtų sureguliuoti šitą dalyką, žinai, nes kaip ir gali, bet kaip ir negali, nes šiaip tai, nu, tipo, tai yra nerealiai pavojinga. Taip, aš iškart variau užviestis galvos į ligoninę, ar nieks nekraujuoja, nes, ta prasme, for real yra bokse žmonių, kurie ten yra gavę iš pirštinės ir dabar kai daržovė, žinai, sėdi. Taip, eik, man tai, aš ten pamačiau, kas darosi ir aš taip galvoju, ar tai leistina, man buvo baisu. Visi nervaigi čia viskas ir iš tikrųjų man buvo žiauriai, tipo visą kovą šiaip žiauriai gerai ten ir tą penktą raundą aš taip visai užmiršęs apie šitą dalyką, nes pas mus Lietuvoje šiaip tas muita yra kitoks. Taip. Tailandija yra toks viskas, žinai, taškų sistema, ramiai, gražiai, pas mus gatvės tokios muštinės, žinai, ja. Biškį yra. Bet žmonėm to reikia. Jo, ir aš atsukau nugarą, galvau, okei, jisai man įspirs ten tą kelią į šikną, aš užsimsiu poziciją ir toliau savo padarysiu. Ir atsukau nugarą, tu, tą pakaušį, galvau, wow, ir iš tikrųjų, nu, buvo žiauriai bloga po kovos, tipo. Buvo bloga po kovos. Nu, toks, žinai, ne tai, kad toks svaigo galva, pykino, bloga, ir aš žiauriai ilgai nevalgiau po kovos, ten gal penktą ryto pirmas maistas buvo po kovos. Nu, tai va toks, sakau, šitą norėčiau kažkaip praspręst. Aš žinau, kad jeigu tu atsuki nugarą pats, tipo ten smugiuodamas suktuką ar dar kažką, tu gali trenkti tą pakaušį, bet aš nežinau, ar va kažkaip, ar tu paėmęs taip nugarą laikyti žmogų ir kalt į pakaušį gali. Kažkaip čia turėtų sureguliuoti, nes kau, Tailandė tikrai to neleidžia. Okay. Tailandė neleidžia to. Tipo. Ar turi kaip kovotojas dabar vat, kažkokių laukiamus, ne galbūt ne savo kovo, ko norėtum pamatyti, kad kovojantį, pavyzdžiui. Kovojantį? Nesvarbu, ar muitar, kai vieną bokso netgi galime. Lietuvoj, gal užsienį, nežinau, užsienio gal nereikia. Jo, nu tai užsienį, tai blemba, nežinau. Per daug, ne, per daug, Aš nesu kovų fanas, tipo, šiaip, žinai. Nu tai Lietuvos. Jo. Lietuvos, nu irgi, nežinau, aš norėčiau, gal nežinau, kokius tada Seimo narius vienas prieš kitą pamatyti kovant. Premi retro prieš OG version. Nežinau, tipo, aš nesu ten, žinai, kur labai kažkokia kovos laukia. Bet ten, iš profesionalų. Iš profesionalų, nieko nežinau, nenorėčiau. Aš ko norėtum pats kovoti? Nesu kovų. Bet, aišku, tu nenori kovoti, bet pavyzdžiui, vis tiek, kaip manai, ką gausi ateity, su kuo? Ką gausiu ateityje, nu, šiaip yra pora kovų, kurios buvo su Danila, man šiaip labai įdomu, bet jis yra draugas mano iš esmės. Tu sakai, nesu draugais, nekovosi. Jo, nu, man toks, tipo, žinai, mes turim bendrų draugų labai daug, mes gerai turim, jis man ten daug yra padės, kaip aš Tailandė buvau ir dabar toks, tipo, kovoti vienas prieš kitą. Einam persimest. Jo. Man kažkaip, tipo, tai yra ten tas vakalašiūnas, kuriam tu realiai tą vienintelį pralaimėjimą taip neatsiremanšavęs. Tai jis dabar pala laimėjo, man atrodo, ne? Jo, laimėjo. Jo, jisai. Kalašas, man jo, kalašas. Jo. Bet šiaip tai nežinau, va, su Didika būtų fainai, galbūt dar kartą, ne? Jo. Blet, kraujas, nachui, jau tikrai, kad varysiu, nes žinau, kad bus kraujas. Ir ten tikrai būtų vėl kraujo, nes būtų tiesiog stiliai. Ta prasme, čia, va, mūsų stiliai yra tokie, kad aš spaudžiu ir jisai spaudžiu ir mes abu tipo mušame, žinai. Yeah. Mušamės, tai jo, fainai, jis labai einantis į priekį, žinai, ir jis aukštas, tai labai nepatogus, bet nežinau, sakau, aš nesu didžiulis kovų fanas, kur, žinai, kur laisvalaikiu sėdi, analizuoja kovas, nes šiaip daug kovotų, tai jie laisvalaikiu, tipo, toliau užsiema to, ne, aš, tipo, aš kažkaip atitrūkęs, sakau, man būtų galva tokias, man šiaip smagu pažiūrėti tuos ir visokius trash fightus, žinai, visokius. Blem, va, iš show elementų, jo, įdomu, juokinga, žinai, jo, bet kaip jo. Iš profesionalo pusės. Norėčiau gal, kad vat kokį, nežinau, iš tikrųjų nenoriu kalbėti nesąmonę. Nekalbam gal nesąmonę, ne? Jo, nežinau, ne, sakau, tokius gal nesąmonės norėčiau pamatyti, nes šiaip
aš tų kovų tai nelabai žiūriu. Pats su kuo norėčiau kovoti, sakau, man yra įdomiau daryti istoriją. Aš mane kiek įdomu su kažkuo fightint, aš pavyzdžiui esu sakęs pres konferencijoje po kovos, aš norėčiau, žinai, kokio fighto, pavyzdžiui, Azijoje dabar pradėjo daryti. Pirmas raundas boksas, antras raundas Muay Thai, trečias MMA. Seniai. Nu, čia, šiaip gerai, yra lietuvių, kurie galėtų visom klasėm šaut. Ne visi, bet yra profesionalių kovotojų. Nu, aš manau, kad gal kas atsirastų. Tu net pats padirbėtum. Ant nu. mama. Nu, jo, jo, jo. Pas matufą ateitum, tai visą savaitės važiuojam, žinai. Nu. Tai vat, man tipo, man čia yra įdomu, tipo, man vat yra įdomu kažkoks, norėčiau Muay Thai kovos, bet norėčiau su tokiu, kuri, žinai, kur žinočiau, kad bus geras fightas, va, ja. Didika, su Kalašiūnu, nežinau, kiek įdomus fightas būtų. Man sako, man labiau įdomu daryti, tipo, dalykus, kurie nebuvo daryti. Tai vat, vat man tas, tai žiauriai fainai, tipo, sako, vat, toks boksas, Muay Thai, MMA. Kas raundą keičiasi, tipo, taisyklės, ant kiek turi būti universalu, žinai. Ir to tikrai Lietuvoje nėra buvę, kiek aš bent jau žinau. Dar viena organizacija to atsidarys, žinai, tipo, ir pradės daryti to. Don't beat MMA. ir aš norėčiau netgi, tipo, nu, su kažkuo, kuris yra visiškai kitokio stiliaus negu aš, žinai, tipo, nu, kad kažkokia būtų įdomi, žinai, nes boksas mano stiprioji pusė, tai vat, galbūt norėčiau su kažkokiu pačiu geriausiu Muay Thai kovotoju, žinai, nu, tai tarkim, kad boksas, okay, mano kaip ir pirmą raundą turiu pranašumą, bet tada antras raundas Muay Thai, ir tada trečias, kur mes nei tas, žinai, neturi pranašumo, ar davai, žinai. Okay. Norėtum su kažko pabifint dėl klauto? Pabifint dėl klauto? Ne, nežinau. Ne tavo tema, ne? Nu, tipo, yra to ego, žinai, vat vakar su Dominiku biški, žinai. Aš mačiau, bet... Taip, Slidžiai. Ten, blėt, tu mėgsti irgi, jis ta, ant tavęs pastumė, tu įmeti klipą, blėt, kai nuklinčiuoji, na. Čia, žinai, biški toks ego dalykas irgi, vis tiek turiu to biški ego. Tu nenori, kad tave duchintų, viskas. Nu, taip, nu, tipo, šiaip paprastai. Nieks nenori, blėt. Suprant. Nu, nežinai, tu visą pasiruošimą matėjai, kad, žinai, ten, ble, karosas užvijošė, nieko nebus, šiaip tu matėjai visi, kad, žinai, sakė, kad tu praloši, ir, pavyzdžiui, yra toks kanalas, kuris, žinai, visiškai apie kovas daro, podcastas, ambalai, jo, ir abu sakė, kad aš gausiu, ir aš eisiu pas juos podcast, ir aš taip žiūrėsiu, akis, nu, ką jūs, vis tiek smagu, žinai, yra tu tokio, kad nori įrodyti, žinai. Aš visai nesinai susipažinau su, nežinau, ambalais, jie dviesia, jie kartu buvo tada praeitą Utmą, tai sakė pakalbins, bet nemačiau blemą, kad būtų šitoj Utmoj. Nes jie būna pasidaro ten tuos pačio evento, žinai. Tai visai smagus, aš pats pasižiūriu, aš pagyriau, kad labai fainai, nes man patinka pasižiūrėti iš va, tos sporto perspektyvos, nes nu aš tiek žinių neturiu, kiek jie, žinai. Nesauk, taip, ten gerai, tipo visiems va, rekomenduočiau, gal netgi, kas mėgsta sportą, nueiti ten. Ir dar vienas tas bičiukas toks iš Vilniaus daro, labai retai, bet daro. Tik sportininkus, Alfredas irgi amazing, kur tipo, aš noriu lygiuotis į va tokius žmonės, kurie taip gerai varo. Nu ten yra tipo sunku paprastiems žmonėms įsidėti ir klausyti, bet sakau, jeigu turit kantrybės, tai nu, vieną kitą pažiūrėkit podcastą ir tikrai daug sužinosit, žinai, aš nesakau, kad ten labai reikia, žinai, viską studijuoti, nes tai yra gan sunku, ten irgi reikia suprasti, kad žmonės gyvena tuo dalyku visiškai, žinai, visiškai tuo dalyku gyvena ir tai yra labai nišiškas dalykas, žinai, tai... bet jo, jie iš idėjos ten daro ir fainai, tipo, tai va, kažkas, kas, tipo, jie patinka sportas, norit kažkaip kitaip pamatyti, suprasti, tai jo, reikia pažiūrėti podcastų, reikia kažką pažiūrėti, tada iš tikrųjų įdomiau ir žiūrėti sportą, tipo, nes tu matai iš kitų pusių, iš technikos, tave viskas domina, tada, žinai, ne tik treštolkas, nes treštolkas tai domina visus, pirmas dalykas, žinai. Bet tada tave domins ir sakau, tada, okay, tu matai tą stilių prieš tą stilių ir kaip dabar bus. Kaip dabar, vat, okay, ten, vat, man buvo žiauriai įdomu, ten, vat, tas didikas su Levickiu kovojo šį kartą, žinai. Jie nepopuliarūs, tipo, bičai, žinai, netreštolkina nieko, ir paprastiems žmonėms, nu, tai, tipo... Bet jie daužos gerai. Jo, bet, tipo, bet, žinai, esmė, tipo, yra parduoti bilietus iki turnyro. Taip, o čia yra svarbiausias dalykas, reikia... Ir yra sunku parduoti, aš suprantu, tipo, žinai, dėl ko tu treštolkų reikia, ir, žinai, dėl ko jie eina, ir dėl ko žmonės, ir kodėl... Haipina žmonės. Jo, ir kiti patenkinti būna dėl to treštolko, nes jie parduoda bilietus. Bet, pavyzdžiui, man ta kova buvo super įdomu, nes vienas buvo žiauriai techniškas, taip. Levickis. Bet Didika yra tiesiog, tipo, kur forward. Mėsmalė. Prieki. Ir visiškai sulaužė techniką.
Visiškai sulaužė techniką. Nu, buvom ten šitą kovą žiūrėjau, wow, nieko, Levickis, tipo, neparodė per daug, žinai. Tai man tada, sakau, pradėti žiūrėti tą sportą iš kitos pusės ir tave labai, labai traukia. Ok, čia mes jau link galo einam. Jo, tai aš galvoju, kad ką šiaip palinkėtum jauniems kovotojams iš savo pusės, vat, jau, nes jie dabar tai mato kaip Utmos UTMA čempionai. Tai vat ką palinkėtum naujiems ir kurie nori kovot, jie geba kovot ir ką vat daryt, kad išliktų tam koviniam sporte biznitam. Nu tai va būtent nesureikšmin dalykų, tipo, nesureikšmin. Visiškai, žinai, tai tau, kad tu praloši kovą, nebus pasaulio pabaiga, bet lygiai taip pat, jeigu išloši diržą, tai nebus, netapsi pasaulio karalių, žinai. Taip. Jo. Tai tiesiog, ir aš sakyčiau, kad turėt kažkokių kitokių dar dalykų. Aš esu labai už tai ir kad lavint save, tu jie atskilų kažkur kitur ir tada bus ir ramus, žinai, nes dauguma kovotojų po to, nu vis tiek ateina laikas, kai tu pinigų reikia, žinai, o ten tų pinigų nėra ir tu tada pasimetęs, tu priėmi durnus pasiūlymus, kad tik tais pinigų gautum, tai aš sakyčiau lavint save, nes tu tada bus ir ramesnis, žinai. Aš laisvų laikų ten darau tuos dalykus ir man tai fainai, nes aš tada darau tuos dalykus kitus. Ir galiu vakare atitrūkti ir, žinai, varyti sportuoti. Vis tiek man sportas yra numeris vienas, kad ir kiek aš ten pinigų uždirbu ir žymiai geriau man ten, žinai, aš susikoncentruočiau į e-commerce, tipo, ir aš galėčiau pilnai gyventi gerai, tipo, ir lygiai taip pat keliauti, fainai ir viskas, žinai. Bet man sportas yra, nu, tipo, čia yra mano dalykas, žinai, mano arkliukas, mano hobis. Ir, bet va, tuos dalykus iš šono turėdamas aš galiu labai ramiai, tipo, tai daryti ir tą kelionę... Testus. Ir jo, nesureikšmin dalykų. Viskas yra paprasčiau negu galvoti. Mes labai, žinai, mes bet ką darom, mes labai įsivaizduojam, žinai, tipo, kad, o, nu čia svarbu, ką pagalvos ten dar, žinai. Būna. Nope. Viskas paprasčiau negalvojat. Aš labai paprastai žinutę, tai tiesiog pasakysiu, kad sėkit Vidą Karos. O čia atlap. Nes tu jau turėsi žinutę, žinai. Ja. Man mažiau darbo. Su jumis buvo Vitas Karosas. UTMI čempionas, nežinau, taip reikėtų pasakyti. Aš biški sureikšminsiu va čia. Tik diržo neturim. Paprastas žmogus. Šiaip turiu mašiną, galėsiu parodyti. O, ne. Ir su jumis buvo nejuokinga pokalbinė 46 laida. Tai va. Ačiū. Labai nice, labai gražu.